ॐ नमो भगवते वासुदेवाय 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 Чего там посмотрите? Чего посмотрите, еще на два года. Еще позитируем. Секунда текста. Секунда текста. А текста мало? Учитывай. Все мало текста? Мало си все? Pravritim ča, nevritim ča, pravritim ča, nevritim ča, džana, na, džana na, vidur, asura, džana vidur, asura, pravritim ča, nevritim ča, džana vidur, asura, na, Шоча, на Шоча, напи, чачаро, на Шоча, напи, чачаро, на Сатьям, тешу, на Сатьям, тешу, видите, на Сатьям, тешу, видите, Pravritim ča, nevritim ča, džana vidur asura, na šoča napi ča čaro, na satyam tešu vidyate. Pravritim ča, nevritim ča, džana vidur asura, na šoča napi ča čaro, na satyam tešu vidyate. Pravritim ča, nevritim ča, džanana vidur asura, na šoča napi ča čaro, на сатем тешу видите. Матачи. Правритим ча, невритим ча. Джанана видура сура. На шоучам напи ча чаро. На сатем тешу видите. Правритим. Дярма Эльгиси. Ча. Taip pat nevritim, nedėliam elgesi, ča ir žena, žmonės, na, niekada, vidu, supranta, asura, demoniškų savybių, na, niekada, šoča, švara, na, ne, api, taip pat, ča ir asara, elgesys, na, niekada, satyam, tiesa, tešu, jose, vidyate, yra vertimas. Demonai nežino, kas dera daryti ir kas nedera. Jiems nebūdinga nei švara, nei deramas elgesys, nei teisingumas. Pakartosiu. Demonai nežino, kas dera daryti ir kas nedera. Jiems nebūdinga nei švara, nei deramas elgesys, nei teisingumas. Jo dieviškosios malonės sielos Prabhupados komentaras. Kiekviena civilizuota žmonių visuomenė turi tam tikrus sąvadus šventraščių taisyklių, kuriomis buvo vadovaujamasi nuo amžių. Ypač tai būdinga arijams, žmonėms, kurie laikosi vedų civilizacijos normų ir garsėja kaip pažangiausios civilizacijos atstovai. Tie, kurie nesilaiko šventraščių nurodymų, vadinami demonais. Todėl šis posmas sako, kad demonai nežino šventraščių taisyklių ir neturi nemažiausio noro jų laikytis. Dauguma demonų nežino šastrų taisyklių, o jei kuris žino, tai jų nepaiso.
Tokie žmonės neturi tikėjimo ir nenori elgtis taip, kaip nurodo vedos. Demonai nepasižymi nei išorės, nei vidaus švarą. Kūno švarą reikia nuolat rūpintis, maudytis, valyti dantis, skustis, keisti drabužius. O kalbant apie vidaus švarą, tai visados reikia atsiminti šventus dievo vardus ir kartoti. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Demonai nemėgsta ir nesilaiko nei išorės, nei vidaus švaros taisyklių. O dėl elgesio tai yra daugiai reguliuojančių taisyklių. Jos pateikiamos, pavyzdžiui, mano samhitoje, žmonijos įstatymo kodekse. Mano samhitos indai laikosi iki šiol. Ir iš šios knygos paimtas paveldėjimo įstatymas ir kitos teisinės normos. Mano samhitoje aiškiai pasakyta, kad moteriai negalima duoti laisvės. Tai nereiškia, kad su ja reikia elgtis kaip su verge. Tiesiog moteris yra lyg vaikas. Vaikams nesuteikiama visa laisvė, tačiau tai nereiškia, kad jie vergai. Šiais laikais demonai iš jų paliepimų nepaiso. Jie mano, kad moteris turi būti tokios pat laisvos kaip ir vyrai. Tačiau toks požiūris niekiek nepagerino pasaulio socialinės padėties. Iš teisybės moterį reikia globoti visose gyvenimo etapuose. Vaikystėje jie turi būti tėvas, jaunystėje vyras, o senatvėje suaugęs sūnus. Tokios pasak mano samhitos teisingos visuomeninio elgesio normos. Tačiau šiuolaikinis švietimas dirbtinai sukūrė naują, kaip būtise, iš didžios moters įvaizdį. Todėl santuoka žmonių visuomenėje iš esmės tai liko fikcija. O ir moterų moralė dabar neįtin aukšta. Taigi demonai nepripažįsta jokių visuomenį naudingų pamokymų. Jie nesirėmė didžiųjų išminčių patirtimi bei jų patirtomis taisyklėmis. Todėl jų visuomenės padėtis labai apgailėtina. Pakartosiu pradinį tekstą. Demonai nežino, kas dera daryti ir kas nedera. Jiems nebūdinga nei švara, nei deramas elgesys, nei teisingumas. Tai šiandien mes pakalbėsime apie tą švarą, nes tema labai gili, ilga, įdomi, bet aš čia kažkiek apsistosiu ties kai kuriomis mūsų išorės taisyklėmis, kad visi dar kartą pasikartotumėm, suprastumėm, ką reiškia ta išorės švara ir galim savo pasitikrinti, kaip mes juos laikomės ir vidinė švara. Tai jeigu šiuolaikinis dar žmogus kažkiek supranta apie išorės švarą, kad reikia ten nors kartą per savaitę nusivalyti. Ir taip, mokslininkai turbūt skaitė dabar, ne, prieina prie nuomonės ir pagal naujus tyrimus jie sako, kad užtenka maudytis kartą per savaitę. Tipo, girdėjau turbūt, ne, kad nuprausia čia, reiškia, apsaugą kūno, dar kažką ir užtenka tipo taip. Tai buvo toks periodas viduramžiais, turbūt skaitėt istorinės knygas, romanus, tarkim visas Paryžius, tais laikais, 14, 15, 16 amžius, tai kiparukai tokie matyti iš filmo, ne? Tai ten net tai, kad utelės vaikščiojo, kartais pelės, nu, dar paukščiai lizdą nepasidarydavo, bet pelės kartais gyvendavo. Tai va taip gyveno, reiškia, žmonės. Apie prausimą senieną kalbą, reiškia. Tokia buvo tvarka, švara. Tai iš pradžių pasižiūrėkim tą išorinę švarą, ką vedos rekomenduoja, kas sako, paskui prieisim prie vidinės švaros. Tai aš pasiėmiau, reiškia, visą vidinę suklasifikuotą literatūrą, kas liečia švarą, tai pabandysiu paaiškinti, atskleisti, bus labai, man atrodo, įdomu. Tai kas liečia mūsų, pradėkim net kūno tai išorinę priežiūrą, yra tampriai surišta su sveikata. Jeigu mes neprižiūrim kūną, tai visada, aišku, atsilieps sveikatai. Fiziniai būkliai ir, aišku, psichiniai. Tas pats, aišku, liečia ir mūsų vidinę švarą. Jeigu mes nesirūpinam vidinę švarą, tai iš esmės visos lygos ir kyla iš mūsų nevidinės nešvaros. Kai mes darom norėmės kasdienybėje, vykstam, atleidžiam, nervuojamės, pergyvenam, renkamės, keršėm, dar kažką tai. Tai pas mus taip atsiranda paskui galiausiai tos vidinės lygos. Tai va, kas liečia sveikatą, tai šiandien trečiai sako, kad šitas kūnas mums nepriklauso.
Mes galvom, kad mums jis priklauso. Arba dar geriau mes iš jis galvom, kad mes ir esam kūnas. Bet realiai pažiūrėkim, mes šito kūno nevaldom. Jis sensta, diena po dienos. Jis savaime susirga, mes nenorim sirgti. Kas ne vienas turbūt iš jūsų, ne vienas nenorim sirgti. Jis ateina, serga savo laiku. Ateina laikas, jisai šaukia bėgį tuoletą, nes lygi jau bus lėpina. Ateina laikas, jis sako, bėg ant po du pasieskis, nes tuoj bus kelias pilnos. Ir taip pastoviai, mes kažkur einam, nežinom, galbūt čia jau jaudinamės, visą kitą, kas pirmą kartą neaišku. Jis ateina laikas, nori miego. Ir nori, nenori užmiegi. Viskas krenti, ateina laikas, jis šaukia, nori valgyti. Galbūt ir galėtų nevalgyti, bet ten pilio burgi. Nebaisi, nieko nepadarysi, nori suvalgyti. Ir tai daugybė, matot, niuansų, kas surišta su kūnu. Plius, reiškia, mes dieną po dieno senstam. Tėna senatvė nenoriu senti, sugaliausiai nenoriu mirti, bet miršti, nieko nepadarysi su juo. Tai va, kūno mes nevaldom. Ir tas pats praktiškai mes nevaldom savo psichikos. Pastoja mūsų mintis, kas ten kažkur plaivoja. Mes nenorėtume apie tai net galvoti, bet pastoja liūdesys, arba patį, arba dar kažkas tikėjimas, viltis, kažkas ten sukasi, tūkstančiai minčių per dieną. Apie viską pagalvojam. Pastoja, kad taip susikoncentruot apie kažką vieną, neišeina. Išėjai kažkur mintis laksto. Tai vedo sako, kad kūnas nepriklauso mums, jis priklauso aukščiausiam Dievo asmeniu. Jam priklauso ir tą kūną turėtumėm pasikirti jam. Ir to kūno pagalba mes galėtumėm pažinti save kaip sielą ir pažinti aukščiausią, kaip aukščiausią Dievo asmenį. Ir šventas Ševešo vedos, kad kartą Sanatana Gosvamis, tai vienas iš šešių Vrindavano Gosvamį, čia yra taip pačios švenčiausios asmenybės gyvenusios prieš 500 metų, kai visą savo penkias išleisti ir protą atidavė viešpačiu, viską pasikėlė, reiškia. Galvojo apie Dievą, žiūrėjo tik į Dievą, kalbėjo apie Dievą, valgė kas Dievų, paskirta klausė tik apie Dievą, rankomis irgi viską davė Dievų, ėjo kojomis, reiškia, pas Dievą, viską pasikėlė savo. Tą mechanizmą pasikėlė tik tai Dievą. Mes, tarkim, tą mechanizmą pasikėlėm kam? Žiniausiai, savo priežiūrį, savo, kaip pasitenkinimui. Kad malonumų gautumėm, pavalgyti, atsikelti, žmonės surast vaikų, darbo, dar kažko, nai televizijų, pažiūrėti, apšinį, nusimaudyti, išvažiuoti, kažkur įsidažyti, nusipirkti naują rūbą, taip kasdien, tik to paskaityti knygą televizorių, pažiūrėti filmą, nai talus išgerti, kažką dar, pažvejuoti, pamedžiuoti, o taip mes, o jie viską, o tu taip pasikėlė, viską, Dievui. Ir kad tas Nata Gosvamis susirgo, jis sverga į šventus asmenybės, ir kad jis sunkiai, mes galim galvoti, kad šventas žmogus turi nesirgti. Ir šiek kartais serga, jis prisima kažkimo karmą, reiškia, likimą, pagerina kažkino. Melsis už tą žmogų, jis kartais atkenčia už tą žmogų. Taip kartą Sanata Gosvamis susirgo labai sunkiai, reiškia, susirgo. Visas jo kūnas sukuliavo, visiškai sukuliavo. Ir jis, reiškia, sugalvojo, būna Indijos šventės ir pas mus visatos valdovų, viešpačių Džaganatkų, šventė, kai dievybės, reiškia, išvežamos, su vežimais laukia pasivėžinti. Tai būna, reiškia, dievybės būna įvairių formų. Mes galvom, kad Dievas yra, kaip figūra. Jis taip figūra, bet Dievas yra viskame. Kartais būna, jeigu yra, pas mūsų nėra čia statulėlė, bet būna murti. Murti reiškia statulėlė. Tai va, tokios formos, reikia Džaganatkos, ten jūs metinės, išvežinės pasivėžinti. Ir jis sugalvojo palysti po ratais, galvoju, nusižudysiu. Būna žmonės, kai susirga kažkokia lyga, nebeišlaiko. Galvoju, ką aš čia gyvensiu, reiškia. Man kančia, visą kitą žudusi. Arba galiausiai valstybė įvedusi, ne pas mus, kai kuriuose Europos šalyse, taip vieną autonaziją. Kai giminės gali nuspręsti, arba pas žmogus, arba tipo, nenoriu gyventi, nusižudimą pavadino autonaziją. Terminą tokį surado, kad nenusižudimas arba nenužudimas, kai atimėjai nusprendžia, bet autonazija, bet čia yra nusižudimas. Tai va, Sanatana Gosvami sugalvojo, reiškia, irgi palysti po oratais, kad nebekentėti. Apie tai sužinojęs viešpačiai Tanė, jo tai viešpatės Krišnos aukščiausio Dievo asmens inkarnacija, prieš 500 metų atnešiau, atsiprašau, šitą mantrą, kurią mes gėdojom, Maha mantrą, ir pasakė, kad tai vienėlė priemonė, vaistas, išsivaduot kaliam žiem. Tai viešpatės šitą nepasikvietė, sako, na, Sanatana Gosvami, savo, kad tu čia sugalvojai. Sako, tu galvoji, kad tau kūnas priklauso, ne, tau savo kūnas nepriklauso, kūnas priklauso, sako, man. Štai kokį turi kūną, turi kentėti, reiškia galvoti apie mane. Ir Sanatana Gosvami, aišku, krita
Krišnos atsiprašė, kai Viešpatis šitam jūs formą. Sako, Viešpatis šitam, aš turiu savo planus. Mes galvom, jeigu mums blogai, tai čia mums blogai. Bet mes nežinom Dievo plano. Kodėl jis tokį mums kūną davė. Ir dabar pažiūrėkime. Mes kartais nepatenkinti, kažkas galbūt iš moterų, galbūt iš vyrų nepatenkinti, kad trūksta grožio, atrodo, plaukų nėra ten. Gal kiniai trūkdo, gal ausis per didelis, gal dantys reti, arba jie ten pas mus, arba į dantys iškrito, arba pirštai kažkokie, arba aš mažo ūkio, arba storas, plonas, ir mes galvom nepatenkinti. Ne, čia yra mūsų mašina, čia ne mes dar, štai nereikia tiek pergyvent, mes ten viduje, mes vairuotojai. Ir ta mašina, kokia turiu, tokia turiu, nu važiuoti, nieko čia baisaus. Čia visiem neįtiksi, nėra tokio žmogaus, kuris visiem patiktų. Nėra. Reiškia, mes visi sutrūkimės. Užtat savo kūną reikia priimti, kokį jį turim. Ir Vedos sako, kad profilaktika geriausia gydymo priemonė. Prieš tai, kad susirgti, geriausiai prisižiūrėti šitą kūną. Reiškia, palaikyti jį švarų, tada mes nesirgsime arba mažiau sirgsime. Kaip profilaktiškai palaikyti? Profilaktiškai sakoma, geriausia valgyti prasadą. Prasadą, žinot, kad prasadą, visi žino. Nežinau, o kaip smūkų, šiandien valgysim prasadą. Aš šiandien ruošiau prasadą, man Ramūnas dar padėjo va bulvės, nulupo, 10 bulvių nulupo, nepastarnavo. Reiškia, čia yra Ramūnas, visai reiškia, citavęs batas. Tai kartais, jeigu norite pavalgyti prasadą, ateikite sekmadieniais, kai aš ruošiu, padėti. Išmoksite gaminti ir žinosite, kaip ruošti. Prasadas reiškia Dievo malonę, kad kai maistą ruoši, negali ragauti. Negali ragauti, reiškia, vėjas neturi ragauti, jis eina nusimaudo, švarus. Dar geriau iš vis, kad būtų askezė, nevalgyti, negert, va šiandien aš negeriau, nevalgiau dar nuo pat ryto. Tai padeda susikoncentruoti mintim, jausti, ką darai, kaip padaryti, reiškia, nu, galvoti, kaip patenkinti Viešpatį. O paskui, kai Viešpačiai paukoja, čia vat, yra staliukas, mes atnešam maistą, paukoja, visai pavalgo, tas mes galim valgyti, kaip norim. Taip pat prasadas reiškia Dievo malonė, mes neturėtume valgyti, kas nepaukoti. Iš karto taip užteršim savo kūną. Psichiškai užtaisėm, reiškia, nes maistas, kuris neaukotas Viešpačiui, turi jau materialinę energiją. Materialinė energija, reiškia, padarys mus neramius. Užtat, kai mes paukojame, maistas tampa dvasiniu, jau nebe materialiu, ir mes gaunam dvasinės energijas. Nurimstam, keičiamės, valomės. Tai va, pirmiausia, reikia valgyti, sakoma, nesunku prasadą. Nesunku. Ajurveda, šventraštyje nesunku. Toliau, sakoma, nepersivalgyti. Žinot, kaip valgyti. Sako, ryškučiu. Žmogui tiek užtektų, reiškia. Nes žmogaus skrandis tokio dydžio. Kiekvienas gali kažką pasiekti. Tiek savo užtektų suvalgyti. Bet mūsų skrandžiai turi savybę, žinot, pūstis. Kartais labai įsipučia, tas pilvas užauga, viskas taip toks didelis, reiškia. Kiti žmonės to galvoja, kaip neina suvalgyti proto neina suvalgyti. Ką jie daro? Jie žiedus uždeda ant skrandžio, darosi operacijas turtingai, žiedą. Reiškia, skrandis sumažina. Jis tokio buvo dar per pusę. Nes, o būtų paprasčiau, jeigu žmogus sugebėtų užsiimti dvasinę praktiką, mes susitarkintėjom mūsų kartuotojų kiekvieną dieną, kokie va 2 valandas. Jis kitaip šito ramesnis būtų, nebepultų valgyti. Reiškia, žmogus, kuris jau skrandė mažinas, neturi jokios valios, valios iš vis nėra. Jis negali savęs valdyti. Nori viskas, mato, jis dreba. Kiti matėt, žmonės ruošia valgyti, bet jie patima jau iškeptukas, reiškia. Ten dega rankos, dar kažkas valgo, negali, nusideginas, pjaunas, tunais. Jo vandens atsigeria karštą, tik neištveria, reiškia, taip. Tai pirmiausia, nepersivalgyti. Toliau nesunku prasadą. Toliau sakoma, gyventi švariai. Tas gyventi švariai labai platu. Tai ne tik mano kūnas turi būti švarus, bet ir aplinka, kurioje gyvenu švaru. Švariai turi būti, reiškia. Indai švarus, kas kart sakoma, pavalgai, iš kart reikia susiplauti viską. Stalą nusivalyti, ant grindų, jeigu trupinėje. Nu, kurį to reiškia, tada jis yra švaru, švaru. Toliau, sakoma, reikia daug judėti, daug judėti. Aš pamenu, gal prieš 3 metų daug judėdavau, mažiau važinėjau paskaitų, sakė, dabar ateina pacientai, sėdi, paskaituosi, sėdi, mašiną važiuoju 200 km, sėdi, vis laikai sėdi, jaučiu, taip, putiesi, nes nebejudi. Jaučiasi labai, pačiam šis yra žmogaus, jis, jeigu sėdi, viskas, jis didėja. Nebent būtų vatos konstitucijos, va yra vyrai moteris, kūno konstitucija yra vatos, reiškia daug oro, ir jie kiek nori ten gali kišti. Jie nesipučia. Taip yra. Ta kūno konstitucija taip reguliuoja. Toliau, kas įdomiausia, sakoma, tie, kurie linkia į ligas, rekomenduojam užsiimti jogą arba sportą. Bet sporto reikėtų tiek užsiimti, kiek palaikyti šitą fizinį kūną, kad jis nesirgtų.
Žmonės dabar papaišė, na šiandien Ramonas prabuvaiškė savo. Jis jau susilaikė, reiškia, šiandien, sako, kad Vilniaus mieste yra maratonas. Maratonas tai reiškia ten, žinok, kaip 55 km, arba 25, turbūt, gali dar mažiau, reiškia, bėgti, bet bėgti. Ką tai reiškia? Automatiškai, šios kūnas nepritaikytas, reiškia, taip, kad jį perkrautum. Kūnas yra mašina. Tokia pat mašina, kurią mes turim. Jeigu mes mėgam ten 25 km arba 50, tai reiškia, mes važiuojam didelį atstumą, kaip, nu, su mašina panašiai kokius 3000 km. Kaip su mašina važiuotumėm 3000 km, tai va tas 25 km bėgti panašiai. Tai mašina nuvažiavus 3000 km, jau gali tepalus reikėti keist, gal ten kažkas pradės barškėti, duobės gal bus. Ir po 3000 km jau gali kažkas įvykti, jeigu senesnė mašina. Tai va, jeigu mes bėgėjom tokius atstumus, kūna irgi veikia. Sąnarius, raumenis, dar kažkas, kvėpavimą, reiškia, pervarkstam, šito neveikia. Reikėtų tiesiog lengvai praeiti arba šiek tiek prasibėgti, pamankštą, kas pakilnuoja dar kurnos, žmogui tiek užtenka. Taip kasdien reikėtų. Arba jogą padaryti. Jogą dar paprasčiau, reiškia. Bet jeigu mes apkraunam, kai dabar yra sporto klubas, ne šitam pastatė, reiškia, mes matom šimtų žmonių čia eina kiekvieną dieną. Jinai ten pumpuojasi, paskui geria vaistus, paskui baltymus, kad išpūstų tą kūną. Nu ir kas? Kas iš to? Sąmonė nedidėja, reiškia, švarumas, vidinio švarumo nėra. Fizinis tik tai išpučia kūną, nu ir kas? Sulok 50-60, nebeis. Nei vieno 60-mečio neina, nevalia ten atbūti. Pastebėkite, tai yra 20-30, iki 40. Paskui užmės žmogus. Gyvenimas, nes neteisingai vis tiek jis maitinasi, nesusireguliavęs gyvenimą. Neturi tikslų gyvenimo. Jis pražus, 50 metų bus viskas, jis nieko nebesportuos. Jeigu dar alų geria, jeigu pradeda rūkyti, viskas. Užsibaigia visi sportai praktiškai, vieni tai ten kažkas sportuoja. Tai va taip šventraščiai sako. Čia patarė tiems, kurie viešpačiui atsidavė. Reiškia, sakoma, kad sportas dėl pramogos, jeigu mes pramogaujam, reiškia, na, ten kažkur pažaist, pamėtėt, va, davai, čia pažaidžiam dar kažkur. Arba dėl kūno vystymo, jeigu norima tą kūną išvysti, greičiau bėgti, greičiau šokti, greičiau naeiti, kad jis stambesnis būtų. Vedu sako, tai yra tuščio laiko įkvojimus. Mes įkvojam savo laiką. Laikas ne tam skirtas, laikas skirtas save pažinti. Nes kai reikės mirti, nei štanga, nei gyrė, nei sportbačiai nepadės, nei sportinis kostiumas. O tas prie kiekvieno ateina žmogaus. Tai va kūna tiek reikia palaikyti, kad jis nesirgtų. Toliau. Sakoma, kad atsitavusi gali maudytis gangurėje, mūnoje, blogesnio atveju ir kitose telkinėse, atsimintami viešpatys, reiškia, amžinų žaidimus. Matot, mes neblankiojų ir vietoj gimėm. Kas gimė? Indijoje, ten teka šventos upės. Reiškia, mūna, ganga, labai palanku kiekvieną dieną įsimaudyti. Ten jaunas, senas eina maudytis. Jaunas, senas, keurą dieną jie ateina maudosi, reiškia, išlipa, lenkėsi, kartuoja mantras. Valosi, gražu žiūrėti, reiškia, visi, moteris, pas mus taip nėra, reiškia, mes šalta, šilta, geriausiai atveju, jeigu nusimaudom ten kartą per dieną, vieną tai, kurie maudosi du kartus. Toliau, sakoma, kad vaišnaviško sporto šaka yra kirtanas. Jeigu yra kirtanas, galima šokti, kiek nori. Tiek atsidavusių, reiškia, užtenka, jis šoka kirtaną. Ir atsimena viešpatį viskas. Kūnui labai palanku. Kūnui tuo metu, reiškia, palanku ir sielai palanku. Toliau būtų. Prabhupada sakė, kad kirtono visiškai pakanka, kad kūną palaikyti formoje ir kad jokie sporto pratimai nereikalingi. Prabhupada, kai jau viškai apsirgo, jų amžiai buvo, reiškia, gydytojas patarė kasdien vaikščiui, tai jis eidavo, reiškia, kur bebūdavo kokia mieste, ar tai prie jūro, prie vandenino, ar tai prie jūros, reiškia, jis praeidavo, ar tai parke kažkur, tai judėdavo. Toliau, sergant, jeigu mes susirgame, reiškia, reikia vengti gyvulinės kilmės vaistų sąmonę. Gyvulinės kilmės vaistų, nes automatiškai mūsų sąmonė smunka į apačią. Ten yra gyvulinės kilmės vaistuose smurtas. Smurtas baimė. Automatiškai mes, lyg tai kūną gydydami fiziškai, fizinė, pažeidžia savo subtilų kūną, protas apkarčiamas neramumu. Vedo sako, reikia vengti psichoterapeutų. Psichoterapeutai yra
reiškia, pagalbos. Dėl ko? Nes jų sąmonė žema. Mums atrodo, kad mes vaikštum, reiškia, kažkur tam psichologai, dar kur nors. Jų sąmonė žema, jų sąmonė materiali. Geriausiu atveju, nu, durybės labai mažai bus, reiškia, dažniausiai vis tiek aistra. Jeigu mes durybingai nueinam pas tokį žmogų, automatiškai jis nutempia ją pačią savo mūsų sąmonę. Kuo tai pasireiškia? Aš nekartą girdėjau, kai yra pacientai atėję, arba iš kitų esu girdėjęs, kai eina kartais pas tokį psichoterapeutą arba psichologą. Žmogus, tarkim vyras arba moteris pasiklaus, sako, šeimyninė sutarimai dar kažkas, sako, susiras mylužė. Nu, jeigu šeimoje gerai, iškai susiras mylužė, tau bus lengviau, nu, gal įsispręs, dar kažkaip tokie patarimai. Suprantat? Arba ten sako, išgerbiški, atsipalaidu, praktiškai visi tokie patarė, sako, išgerbiški vieną dieną, kuniako, vyno, tarvalgį. Reiškia, automatiškai mus kaip varo į tą įduobę. Toliau, sakoma, meditacija, kirtanas ir prasadas, tai natūralios tokios, reiškia, atsikabimo psichoterapinės priemonės. O prasadas, jeigu valgom ukotą maistą, jeigu kartuojam šimtus dievardus ir ką mes dar darom, sakiau, ir kirtanas, viskas mes atsigavom, daugiau nieko nereikia. Toliau, Prabhupada sako, nors labai svarbu rūpintis savo kūnu, dar svarbiau yra, kaip galima mažiau jų rūpintis. Nors labai svarbu jų rūpintis, bet reikia kuo mažiau jų rūpintis. Ta prasme, taip turėtumėm išgyventi. Negalvoti, jeigu na, kaip čia atrodo, kaip čia bus, kaip. Turi būti švarus, tvarkingi, aš paskui paaiškinsiu. Bet kuo mažiau reikia dėmesio apie tą kūną galvoti. Tokią dvasę mums paliko Prabhupada. Toliau, sakoma, kad kiras vaišnavas, jeigu jis susirga, serga, ar ten ateina nervinus protas kažkokia mintis, arba fizinis kūnas susirga, jis turi kreiptis į viešpatį Narsimhadevą pagalbos. Ir viešpatį Narsimhadevą, tai žinote, čia ant altoriaus žmogaus liūtų forma, reiškia, tai jis apsaugo ir ligos atveju padeda, reikia įkreiptis. Sakoma, kad septynios taisyklės padeda palaikyti gerą sveikatą, pasiklausyk. Ir septynios taisyklės, kad palaikyti gerą sveikatą. Čia nekainuojame patarimai. Reiškia, pirmiausiai švara turi būti. Sako, nuo švaros iki Dievo, vienas žingsnis. Taip pat septynios taisyklės, kad palaikyti sveikatą. Švara, nuo švaros iki Dievo, vienas žingsnis. Toliau, dienos režimas. Labai svarbu žinoti, kada keltis. Kada atmiegoti, kada pusryčiauti, kada pietauti, kada vakarniauti. Kada gerti, kada valgyti. Labai svarbu. Tai va, labai palanku keltis, reiškia, atsidavė kelias iš šiaip ketvirtą, pusę penkių, nes būna mongalarai, tai reiškia, dievų žadinas, pusę penkių, kitur penktą. Labai palanku, arba bent jau palanku yra visada atsikelti, jeigu šito nesugeba, neišeina. Atsikelti iki 6 valandos ryto. Nes 6 valandos ryto, nuo 4 iki 6, laikomas durybės metas. Kai jeigu žmogus kiekvieną dieną keliasi nuo 4 iki 6 tame tarpe, tai jis negali siekti, jis negali būti nelaimingas. Jis negali, nu, jam būti blogai, jam turi viskas būti gerai. Nes nuo 4 iki 6 yra durybės laikas. Reiškia, prieš 6 valandą pusės 6 maždaug teka saulė. Ir jeigu toks žmogus atsikėlė saulė, duoda jam didžiulį kiekį energijos tedžą. Reiškia, žmogus atsigauna. Pakrauna saulį kiekvieną dieną tokį žmogų, kad jis išgyventų iki vakaro turėtų energijos. Kai žmonės savo, kad neturėjo energijos, reiškia, nesikelia iki 6. Pirma taisyklė, norint turėti energijos, atvirkščiai reikia mesti keltis. Iki pusės, nu, iki 6 atsikelti. Žiemą vasarą. Ir ne tai, kad ten tik vasarą. Ir žiemą irgi reikia keltis. Nes jeigu mes saulės ir nematom, jinai vis tik yra. Dabar va, mes saulės nesimatom, jinai. Bet šviesu, jinai yra. Tik dar visi sustoja. Ir pas mus žiemą tas laikas trumpėja, tos valandos saulė kartais 10 gal pasirodo, bet reikia žinot, kad saulė žiūrima pagal pusiavą, ten 6 valandą, tai va, pagal tą laiką. Nes per kosmosą, mes nematom, perlaidome tokie subtilūs spinduliai ir jie, sakoma, tie spinduliai saulės, sužadina kiekvieną lastelę, pakrauna ją mūsų kūne. Tai va, taip reikia atsikelti prieš 6. Mėgut visada reikia eiti apie nuo 9 iki 10. Iš kino 21 iki 22. Jeigu žmogus to laiko eina miegoti, pas jį turi būti ir su psichika gerai viskas, ir su imuninė sistema gerai, reiškia, jis neturi sirgti. Ir turi būti
stiprus, reiškia, turi mokėti suvaldyti protą. Bus intelektas geras, reiškia, ramus protas. Jeigu žmogus neina miegoti, iki 10 valandos, eina po 10 valandos vakaro, tai žmogų veikia, reiškia, pita energija. Reikia žinot, kad nuo 6 vakaro iki 22 valandos eina kapka energija. Tokia energija yra sunki žemės, vandens elementai žmogų mygdo tiesiog. Todėl žmonės, kai neužmiega, sako, aš neužmiegu, vartausi, dar kur nors tais, kaip taisyklė eina vėliau, kad pusė 11, 11, pusė 12, neįmanoma užmigti, nes tuo metu nuo 22 valandos iki 4 nakties žmogus gauna papildomas energijos. Kaip benzino įpiltų, ugnis užsiplėkstų, taip į žmogų atėna ugnis ir jam neina užmigti. O reikia iki 22 valandos eiti miegoti ir žmogus gali išmiegoti. Žmogus, sakoma, pakanka 7 valandų miegoti. Prabhupada sakė, 6 valandos užtenka. Jeigu pagal ritmą miegoti 9 vakaro, tai galima jau ten ir 3 atsikelti, 4 visai nesunku, 5. Nu, bent nors iki 6 atsikelti. Toliau, tai va, dienos režimas ką duoda? Stiprina drausmę, atsakomybę ir palengvina organizmo darbą. Nes jeigu laiku atsikeli, laiku nemiegoti, tai saulė padeda. Sakoma, valgyti reikia nuo 6 ryto iki 20 valandos tame tarpe. Nes saulė, kai pateka 6 valandą, gali pradėti valgyti. Jinai padeda savo energiją virškinti mums maistą. Po 20 valandos iš vis nieko nebereikia valgyti, nes saulė eina miegoti, ateina mėnulis. Ir tie maisto produktai, ką mes suvirškinam, reiškia po 20, kaip ir nesivirškina. Ten jie prauna organizmą, aišku, virškinasi, dirba kažkas, bet jau darbininkai išėjo namo, jau viskas, nu ir visėtis. Čia pas mus yra sandėlis, reiškia, ten darbininkai su kastuvė stoja. Tas maistas, kurį mes va įmetam, jis stoja metą ir žiūri valandos, ai, ne, nebedarom, einam namo. Ir dingsta išeina, reiškia, tai taip reikia žinoti. Ir užtat miegam, sunkiai sapnuojasi, kažkas košmarai, vartomės, neužmiegam, ir tai būnam tai sunku. Nu, pilas užkietėjęs, viduriai dar kažkas, va, tai reikia žinoti, kad darbininkai eina miegoti, viskas. 20 eina miegoti. Tai užtat rekomenduojama prieš miegą, nu, valandą kvietą, kiem atsigerti šiltą. Nu, nieko nereikia žmogui. O iki 20 galim pavalgyti, jeigu jau anksčiau nespėjom. Šiaip geriausiai 18 valandą, iki 18. Tada saulė dar duoda energijos, mes galim suvirškinti tą maistą. Toliau valgymas svarbu. Čia trečia taisyklė dėl sveikatos. Būdienos režimas, valgymas. Tai kai kurie žmonės juk gyvena, kad valgytų. Sako, mano gyvenimo būdas, kad privalgyti valgymą. Ir jie kaip senelius daro dar kur nors. Aš pamenu, gal prieš 3 metus viena moteris atvažiavo, sako, kažką padėkite su mano vyru, sako, o ką jam padėti, kas yra? Šis viduje jis valgo ir valgo, valgo, kaip valgo. Sako, jis mane net išvyrių iš virtuvės, pats gaminės. Pats gaminės, sako, jau visi metai. Jis sako, jūs sakyt, kai priejo prieis, sako, susirkino duris. Prasinešė, sako, kibra mėso, sako, ten dar, kur nors vištų galvas kapoja, rašė, sako, ten marinuoja, nušašykė, sako, va, visą dieną. Sako, jeigu sekmanis iš vis neišėjo iš virtuvės, iš vis. Sako, ūkis 1,70 m, sveria 150 m. Sako, reikia traktorių ir neįlipa, sako, aš atveju už pakalį pokeliu. Jis atsėdo, jis sako, kai su traktoriu važiuoju, tą kuprinį įsidaryti maisto. Pavažiuoja, sako, stoja, pavalgo, pavažiuodamas valgo. Ir sako, tokių šiandien tą produktą, pat tie, kol savo gaminate, dūmais pasikendęs, tie namai, sako, tai va, toks gurmanas, negali bet to gurmanas, kaip tokių yra. Kai kurios vyrus sunku nuvaryti virtuvę, ne? O čia atviršės, sako, atsivirtuoja rankės ir kapoja, duoda ten. Ir valgo, tai būna problema kartais. Tai, sakoma, atsidavusi gyvena, reiškia, valgo, kad gyventų. Maisto tai reikia tam, kad šitą kūną palaikytų, reiškia, kaip čia yra mašina, o maistas yra degalai. Tai pabandykime, va, pripilti degalų daugiau negu bakas talpina, kas eis per viršų. Arba tepalų mes pripilkim daugiau negu ten rodo matuoklis, kaip reikia. Apsiterš viskas. Va, kaip per daug valgome, iš šito organizmo atsiranda šlakų. Šlakų požymiai, kai nosis užkišta, kai iš ausus yra reiškia, kai liežuvis apsinešė, kai iš akis aptraškanėjusios reiškia, kai mes mėguisti, apatė, tokia nuotaikos nėra, reiškia sunku, vidurinė užkietėja, prakaitė, svirda, šlapimas svirda. Viskas va toksai, reiškia, prakaituojam labai, plaukai sulimpa, spaugų daug, pasimokys ant kaktos, ant krūtinės, visur, čia yra šlakajama. Reiškia, maisto per daug ir nesudega, ten, čia nes čia yra krosnės. Čia yra agnė, reiškia, mūsų krosneliai ten viskas dega, ne tą sumėtėm, nedega viskas. O kažkur turi išmesti, tai va yra problemos, tai reikia žiūrėti, valgyti, ką valgom. Ketvirta, kas
padeda palaikyti sveikatą, tai yra gėrimas. Gėrimas. Reikia irgi žinoti, kada gerti, ką gerti. Žmonės geria kavą, intoksikacinės priemonės. Tai va, kas nori susitvarkyti savo sveikatą, egzistuoja keturi reguliuojantys principai. Vienas iš principų – negerti alkoholinių gėrimų, negerti kitų intoksikatų, tai reiškia kavos, juodos žalios arbatos. Nes kavo yra kofeinas veiklioji medžiaga, juodos žalioji arbatos yra taninas veiklioji medžiaga. Ką tai reiškia? Žmogų padaro neramą. Iškart žinokit, jeigu žmogus geria kavą, kažkas iš jūsų giminių dar, jis jau dreba. Kavą išgeria, reiškia kava, ką padaro žmogui, dreba, dreba, neša tokį nerimą. Jis nematys, kad dreba, čia yra supelėm lygmenį dreba. Jis bijo, nerimas, iš karto toks pasidaro žmogus, nerime. Užtat tie, kas neramus, pirmiausia, reikia nutraukti kavos gėrimą. Yra tam pakaitalai. Galima gerti cikoriją, galima gerti cinamoną, galima gerti mėžinę kavą, gilių kavą, kiulpelių kavą, jogų kavą. Yra kur iš prieskonių. Nebus šalutinių poveikių. Nes kava valandai duoda energijos, dvetimą automatiškai. Mokslinį tyrimą paskutiniai nustatyti, gali skaityti spaudoj, pas moterį sumažėja 17% krūtinė. Krūtis. Jeigu kavą geria, 17%. Tai jeigu ten nieko nėra, gali šis nieko nelikti. Taip yra, nu, moterį kartais svarbu, ir vyrams svarbu, tai rožis, specialiai ten kartais didinasi tarpumas, bet kai nežino, taip yra. Realiai, čia, ne čia nežgailu, jūs skaitykit, reiškia, internetą ten rasit. Reiškia, nerimas, kava duoda. Tai galima gerti, geriausiai vandenį. Jeigu sunkiai valgome, ar šiaip kažkas mėsą valgo, dar kažką, tai minimum reikia 2 litrus išgerti vandens, nes vanduo pravalo viską, reiškia, kažką išplauname. Kaip ir atneštumėm daržovės po kreuklį, plautumėm nuvalo, taip ir maistą mūsų žarnyno kažkaip išvaro. Visiškai vidus nerekomenduoja ir draudžia gerti alkoholį. Alkoholis tai iškart žinokit, pažįstami giminės ar kažkas geria, toks žmogus laikomas apsėstas, reiškia. Jie apsėdusios dvasios ir nepaleidžia. Visiškai. Šeštadienį, tai vakar, vakar atvežėjo pas mane moteris, kita moteris atvežė ją, kita moterį. 56 metai. Ir jis sako, padėkit, kas sako, padėkit, kas yra. Aš geriu, sako. Nu, sako, ir aš geriu šiaip. Aš alkoholį, sako, geriu. Nu, sako, aš alkoholį negeriu. Sako, 8 metai. Viską užėina, reiškia, kaip jie sako, rusų žodžius, per žargonus naudoja. Zapoj? Ne, užgerimas. Jis sako, kas 4 dienas aš geriu. Nu, prisikonu pinigų, pasiemu, prigeriu, viskas paskui taip pat. Kūnas nebet laiko, reiškia, tiek prigeriu, kad man blogai pasidaro, pykina, suka, viskas ten, jei nebegaliu, paskui atsikratau dar kokias 3 dienas ir paskui negeriu kokius 4 mėnesius. Paskui vėl geriu ir viskas. Negali iš visų stoti, reiškia. Geria iki tiek, kad valiojasi. Sakau, vyras irgi geras. Irgi sakau, vyras dažniau. Aš ten į metus 4 kartus tomis užgeriu stipriai, o vyras kas 2 mėnesį. Tai kaip sako, atsitiko, kad jūs taip smogot, kaip čia pakliuot. Vyras sako geria. Ir aš jam sakiau, ne geras, sako, aš pradėsiu gerti. Na, tai kaip grasina, nu taip negalima. Net jeigu šeimos narys taip daro, tai jeigu žymelistis, negalima sakyti, aš tą patį darysiu. Nu, gausis nieko gero, reiškia, šeimos nieko gero. Tai kančia bus, prieidama kančia. Yra vaikai negeria, reiškia, pačiai baisų, reiškia, tas būvis, į ką jis smunka, supranta. Kol kas dar randa darbo, bet dar koks 10 metų, viskas, reiškia, žmogus degraduoja, ant veido pasimato, nerimas, jis tampa neatsakingas, nebevalingas, reiškia, nieks tokį darbą nebepriims. Gyvenimas žlugas. Moterim iš vis užtenka kartais grušnelį, reiškia, išgerti. Ir viskas, jos psichika paima demonai. Jeigu žmogus geria, reiškia, demonai apsėdė. Ir jis pavarė, jis sinuk, žaiš geria, miškai tau geriau bus. Kodėl žmogus geria? Kadangi jam blogai. Jis taip atsipalaiduoja. Va, vyras jūs geria, sako, aš išgerdau, atsipalaiduodavo. O dabar buk geria. Ir viskas. Dabar jau, jinai norėtų, neišeina. Valius nebeužtenka. Valia paralyžuota, reiškia, ir demonai išneša valia. Ir tu esi bejėgis, va, toksai, nieko negali. Jis pats kaip į kelnes darykime, kad nedarykime. Bet viskas bėga. Aš nenoriu, o energija nenori. Bet jau nieko nebegali padaryti. Pati. Iš savęs energijos nebėra, reiškia, kažkas turi ištraukti, taip padaryti, pastatyti, nebėra, kad ką nebedarytų panašiai, perpildyti tą vietą, jinai nebegali pakilti. Tai va yra apsiaubinga, gaila, vaikai jos geri, nu viskas, ir jinai matosi tokie, žinot, nu bet o ką darysi, va, čia daviau, kaip viską tą užbaigti, reiškia, kaip mesti.
yra puikiai priemonė, ką galim gerti, vanduo, sultis, kiekvieną dieną galim išgerti. Arbata, yra arbato, raudoną arbatą galim gerti, visų žolelių, pas mus yra daugybė žolelių, išeikit, žolių prisiskinkite, meskite, skandus, lapų prisiskabykite vasarą. Bet ką galima, praktiškai naudų nėra, vienas kiekis, viskas tinka praktiškai, bet kokių, net pikžolės, ir tos ir didžiausiai vaistai iš tam kitų. Tai va, to galima kiekvieną dieną išgerti, jeigu nieko nėra vandens. Tai va, kisėliai kompotai gali būti. Toliau, kas penktą, kas pada palaikyti gerą sveikatą, tai sakau, fizinė arba jogos pratimai. Kiekvieną dieną, jeigu žmogus kiekvieną dieną sako, man vienas jogas kalbėjo, jeigu kiekvieną dieną žmogus darytų atsispaudimus bent dviejose, ne? Arba pristrauktų bent porą kartų prie tų, nieko daugiau nieko reikėtų gyvenime, nieko. Atsispaudimai, pristraukimai, visi gyvenime būtų sveikas, bet mes tilgai nėra laiko dar kur nors. Tai galima jogą atlikti, arba šiaip bent prasivaikščyti. Vienu jau to, kad mes sėdėm kartais namuose, prie televizorius reikia pasiimti vaikus su vaikais iš įtylų, pasiimti vyrą, pasiimti atsiprašau žmoną, šiaip pasivaikščyti. Vienus patarė, kiekvieną vakarį prieš miegą pasivaikščyti 15 minučių, protas nurims, atsigausi grįno oro, įkvėpsi, iškart bus gerai. Toliau, kas prie sveikatos svarbu yra tinkamai rengtis. Tinkamai rengtis. Tai reiškia, kojos turi būti šiltai, galva šiltai, o kartais atvirkščiai žmonės ant galvos kaldra, o kojos iškiša. Bėga taip. Nu. Tai va, tai taip reikėtų. Aišku, čia daug kas priklauso nuo kūno konstitucijos. Moterim, kurios vatos, yra žemų laikų dūtiusiems, žiemą vasarą šaltai, bet taip pat. Vasarą vienas kojinės nešioja, žiemą tris. Klausimą, namuose, net pirštinė susimauna. Jeigu kitos konstitucijos, tarkim, kapkai, tai visai blogai, jeigu pitai šalta, tai reiškia, sutrikusi kraujotaka, blogas virškinimas. Jeigu žmogus yra pitos konstitucijos, jam šalta, dažniausiai galūnė šalta, rankos kojos, tai reiškia neteisinga mityba, neteisingas dienos režimas. Reikia keisti dienos režimą, reikia keisti mitybą, nes pita neturėtų šalti, nes jinai karšta pagal konstituciją. Tai reiškia kažkas sutriko. Toliau, ir septinta, proto ramybė. Čia tai šį sako, nereikia pergyventi dėl to, ko neįmanoma pakeisti. O ką galima pakeisti, reikia keisti, o ne pergyventi. Va. Jeigu žinom, kad negerai darau, valgau to ne to laiku, reiškia, arba ne tokį kiek, reikia atsisakyti to, čia suvaldomo. Reikia prašyti, net Dievo prašyti, kas mums neišėjo prašyti, aš patie padėk, man laiko atsiekė, alti padėk, dar jis padės. Nes čia einam link jo, reikia labai palanko, jeigu mes prašysim, daug man išgerti degtinės, daug man išgerti degtinės, nu jis irgi gali duoti, bet jau to geriau neprašyti. Tai va, proto ramybė, čia jau eina į tą vidinę švarą. Mes paskui pakalbėsim, bet proto ramybė priklauso nuo to, pirmiausia, kokie mano norai gyvenime, ką aš noriu gyvenimą pasiekti, jau nuo to. Jeigu užsimanysiu kažko, tai reiks daug dirbti, protas bus neramus. Jeigu daug ir uždirbsiu, paskui reiks saugoti turtą, nes daug kas turi turtą, paskui jau prasidaro problemos, jie raminime miegą. Galvoja, gal tai suplėšti, tarsi reikia signalizacijų, reikia kartais asmens ir gyvenim dar kažko. Ir gyventi dorybingai. Jeigu žmogus dorybingai gyvena, reiškia, nenori daugiau negu jam priklauso, visi bus ramu. Tai va, proto ramybė priklauso nuo tos aplinkos, kur aš gyvenu, kokiam bute, kokia mano žmona, koks mano vyras, kokie mano vaikai, kokie mano tėvai ir kokie mano santykiai su visuomenė. Kaip aš į visuomenį žiūriu, kokios darbo sąlygos, visi kiti, kokį darbą dirbu. Šiais laikais praktiškai 80% žmonių, gal net daugiau, 90, dirba ne savo darbą, ne savo vietą. Jie automatiškai, protas neramus. Žmogus nepatenkintas, sako, aš noriu kažką kitą daryti. Jeigu nori kažką kitą daryti, reiškia, reikia daryti kitką. Nes kam daryti to, kas nepatinka, kam kankintis. Galbūt kažkurį laiką reikia ten, dėl vaikų išlaikymo, dėl dar kažko tai. Bet reikia laisvalkiui užsiimti tą, ką nori, pradėti realizuotis, atbūsti, būti savo vietoj. Vienintelė sąlyga, kad žmogus gali laimingas būti, tai daryti tai, kas patinka. Tada tai nebebus jau darbas, tada jau bus gyvenimas. Reiškia, ką mano sakytas sako? Labai įdomiai, paklausykit. Mano samhita tai yra žmonijos protėvio, svajam huvos mano, nustatyti įstatymą žmonių visuomenį teigia, kad po tam tikros veiklos žmogus tampa rituališkai nešvarus. Jeigu mes atitinkamą veiklą vysto, tampa nešvarus, rituališkai negalėti prie dievybių. Reiškia, iš jūsų į bažnyčią negalėtų nuėti. Tai
Ko jis negali? Negali garbinti dievybių, negali kartuoti mantrų, negali atlikti aukų atnašavimo, studijuoti šventraščių. Aišku, jis gali atlikti pasaulietinę veiklą, bet jis dvasiškai nebegali nieko daryti, jeigu žmogus susiteršęs. Ir dabar paskaitysiu, kada žmogus susiteršė. Prieinam prie to fizinės švaros. Žmogus susiteršė po maisto. Kai mes pavalgom maistą, ar pusryčius, ar pietus, ar vakarienę, arba tarpuose būna ten moteris sausainiukas, saldainiukas, obuoliukas, dar kur nors, automatiškai susiteršė. Reikia žinoti. Šiaip kad prieš maistą, bet ne visą laiką gal mums išėjęs, mintise reikėtų tai padaryti, reiškia. Bet po maisto, kai pavalgome, kur mes bebūtumėm, reikia prasiplauti ką burną. Burna tai nereiškia, kad reikia nešyti su savim dantų šepetų, kad ten pastos ar dar kažko. Su dantų pasta užtenka ryte išplauti burną, ten varsime dantis ir vakare. O tarpuose, kai mes pavalgom, reikia burną prasklauti. Tiesiog su dešinė ranka pagerim vandenį ir spjaunam porą kartų, kad į tarpdančius kitur neprilysiu maisto atliekų. Reiktų visada praplauti akis, kai maistą pravalgom. Nes akis mato jau susiteršė, lieka ta energija. Burna irgi praplauna, nes lieka energija. Reiškia, prie mūsų gali per tą nešvarumą praeiti dvasios. Paskui turim pasikrapyti galvą su vandeniu, šaltu, atjungiamės, reiškia, tas tavo mintis. Ir jeigu yra galimybė, dar reikia su kojų batus taip praplauti, su šaltu vandeniu. Tai čia po kiekvieno pavalgymo, tą reikia atsiminti. Ar namuose esame, ar namuose. Kitaip mes nešvarus. Reiškia, toliau kada užsitiršėm, per lytinius santykius. Jeigu yra lytiniai santykiai, reikia įsimaulyti po šaltų vandenį. Tik šaltas vanduo, valo, mes švarus tam. O tai pas mus links, lys vėl nedoros mintis, reiškia. Tai po lytinių santykių reikia nusimaulyti šaltų vandenį. Visių, ne šaltų, visių atsiprašau. Toliau, po tualeto, jeigu mes einame, reiškia, taip į tualetą, sysiu, taip sakykim, tai analogiškai kaip po maisto. Buvo man praskalauta akis, galvo ir kojų pėdas. Jeigu einame į tualetą, ką bus daryti? Tai reikia visą atsimaulyti. Žmogus turi po tualeto visą atsimaulyti. Nes automatiškai nešvarus. Ką be valgyt, ką be daryti, jūs pats užteršė, savo užteršė. Užtat vedo ir sakoma, kad kai žmogus atsikelia ryte, pirmiausia, ką turi daryti? Išgerti vandens. Geriau šilto drumo, iš vakaro pastatyti ryte užsikaisti, išgerti stiklinę, puodelį ir palaukti, nes vanduo pravalys mūsų tą skrandį, visą šitą, palaukti, kol norės jis eiti į tualetą. Tada jis eiti ant puoduką, atsisėdi, čip, viskas išeina. Taip reikia daryti. Jeigu mažai vienos stiklinės, reikia išgerti ir kambarį pavaikščioti. Pamatysit, už 10 minučių norėsit kakos. Viskas įsivalo žarnynas. Ir tas galima viską daryti. Melstis, valgyti, sportuoti, reiškia, nebereikia ten nešiuoti tas atliekas kažkur tai. Nes šitas pats dabar prikrautumėm į mašinos bagažinę, reiškia, šiukšlių. Vežiuojus po miesto, galvoju, kada nors išmešiu. Išmesiu, ta prasme, prie šiukšlių. Po dienio privažiuosiu. Prisidėjai šiukšlių. Tai galima iškart išmesti. Čia irgi va tas pats. Nešiuojame šiukšles. Sakoma, jeigu žmogus ir ten įsituština iki saulės patekėjimo, iki valgymo, kai jis valgo, tai pusė šešių saulės, nuo 6 valandą, kai saulė duoda tą energiją iš kosmoso, tai tas ama reiškia kala, tai reiškia šitas atlikos, reiškia, užteršia kiekvieną lastelę. Štai ryte reikia įsivalyti, išgeriam vandens, pavaikščiam tualetą, mes galim dantis valyti, galim praustis, va šitai. Toliau. Po miego mes visada ir dusitiršim. Miegas vadinasi tavo būna. Mes, aišku, labai kartais norim pamiegoti, džiaugiamės, kad einam miegoti. Bet reikia žinoti, jeigu žmogus jau miega, viskas jisai. Kaip atsimenu šitos pasaulio realybės, nežinau, kur yra. Mes prarandam labai brangius savo gyvenimo metus, valandas. Paskaičiuokim, kaip mes būdavom nesąmoningi, kol užaugom nesąmoningi, vadavom nesąmonės. Čia va, mergaitė, viskas gerai, mes tokie buvom. Čia joje yra, kai brandi siela, nes jinai užaugs, nu, 20 metų jaunai susivoks. O matot, kiekvienas mes darom tokias nesąmonės, kai vaikais būna. Piešiam dar, žaisliukai žaidžiam dar kažką. Nėra švarumo, mes nesimenam praeitų gyvenimo, mes labai automatiškai tėvai, mes patys susitapatinam savęs su to mažu kūnu. Aš berniukas, aš mergaitė, man tas priklauso arba nepriklauso. Ir veikiu nu, nesąmoningą veiklą. Paskui kažkur prabūdu 18 metų, kažką pradedu gauti, vis tiek dar lakstu. Paskui dar miegu kažkiek, kiek metų paskaičiuokim. O paskui sulaukiu kažkiek 10 metų, jį pradedu nuprotėti jau. Tai iš kitų dingsta išmintis, žodžiai, toksai, aš visas vėl toks palieku, durnesnis negu vaikas. Vaiką visi dar mėgsta, o senas žmogus niekas nebemėgsta.
Labai gera. Tai mes, kai atsikeliam ryte, reikia nusimaudyti. Šiaip du kartus reikia maudyti ryte, vakare, ryte, kai atsibundam. Ir antras variantas, kai pareinam iš darbo geriausiai maudytis. Grįžtam, nes mes persinešam va tokius 2 metrus savęs. Mes su kažko bendravom, susitikinėjom, kalbėjomis, nervuojomis, mus kažkas nužiūrėjo, prakeikė dar kažkur, mintis sunkius, bet kur bebūtumėm. Kai grįžtam iš darbo, negalime nei valgyti, nei ruošti valgyti. Reikia eiti į dušą, nusimaudyti. Su šaltu vandeniu, su drungnu, bent jau moterim. Reiškia, nusimaudom, tada dingsta ta energija ir mes blogam. Ir mes galim gaminti valgyti šeimai, galim patys pavalgyti. Jeigu aš pareinu toksai 2 metrai, kai pradedu valgyti, tie 2 metrai jau taip mažiai, man viskas vidu suina. Ir aš toks nepatenkintas, sunkus, užmėgau kartais ant tos lovos, kur sėdžiu arba ant stalo, prie televizijos, tokie va žmonės, viskas atsijungia. Tai va, ir visą laiką, nes praėjau sunkus, suvalgiau, tai vėl aš sunkus, nepatenkintas ir to vėl į darbą, keltis, nesąmonė, neteisybė. Taip atrodo, va, kaltinu kitus. Tai praėjus reikia nusimaudyti, tą reikia atsiminti. Toliau. Sakoma, po laidotuvių, pagal šventraščius, negalima mėnesį rodyti šventykloje po laidotuvių. Šiaip, pagal vedas, bet sakoma, jeigu žmogus kartuoja maha mantrą, reiškia jis apsivalo. Nusimaudo ir pakartuoja maha mantrą, jis apsivalo. Bet jūs iš vis nepatarėmo, kaip mes, aš kartais matau, vat, kol neskaičiau šitą paskaitą, mes netoli gyvenam kapinių senų, sužaišė karių pro šalį pravažiam, ir aš kiekvieną dieną matau, jeigu gražus oras, ten kokie 10 mamų su vežimėliais, po kapinėse, su vaikais. Tai viskas jau. Reiškia, prie kiekvieno vaiko kokie 5 dvasius prisikabinusius. Gantokit. Kiti sėdi, ten valgo, geria, po kapinė, žinot. Tai reikia suvokti, kad jeigu ne dabar apsies, vėliau apsies, reiškia, kapinės yra ta vieta, kur, žmonės, kur, ten yra žmonės, kurie neturi fizinio kūno. Ir ką jie daro? Jie neatsijungia nuo tų kapinių, yra kas išeina, kaip ir kaip paprastai, žiūrėkit, kapinės, tai reiškia, mes visi suėjom, nusilinkom drabužius, ten nuogi. Nuogi, va ten žmonės nuogi, mes tik nematom. Drabužiai, tai reiškia jų kūnai. Ir jie žiūri savo kūnus, vieni žiūri, kiti verkia, kiti nori prie mane į mano kūną įlysti. Nu, jie galvoja, kad aš pasirodau. Tai va, savedu sako, moteris niekada neturi kapinės lydėti mirusiojo, o vyrų pareiga. Ir tuose tas išlikė, va, kiek aš buvau kartu, kiek mačiau, ten nepamatysi, kad moteris lydi mirusį. Ten vyrai čik nusimeta, reiškia, pagalius du, ta mirusi uždeda ir eina. Reiškia, su barabanais, būgnais, dėl ko pas mus laidoja žmogų, varpai skamba. Girdėjau, kad ne, bažnyčių, tai dar išlikę iš tų laikų dar vėl, nes čia yra paprotys. Dvasės nugalio. Reiškia, atbaigo nuo to mirusio, jos puola. Reiškia, mirusiai seka paskui, ten sėdi prie to karsto, linguoja, žiūri save, oi, numiriau, jeigu jam dar eina. Tai va, jau kitos būtybės puola jį. Kai skamba varpai, yra, reiškia, čia dvasinis garsas, subtilus, atmušakas, numeta jas, ramybė mirusiu. Tai va, rytuose su visokiais būgneliais duoda, čia irgi dėl ko mes kamenam, atbaidom irgi dvasias, iš karto, jūs yra visur. Kas yra dvasios? Tai mirė žmonės, kurie neturi va šito gyvaus kūno, turi subtilų. Reiškia, turi protą, intelektą, ne tik ego. Ir jie nori, kaip savikavo, tenkintis, žiūrėdami mus, ką mes darom, vykai mūsų sąmonė. Tai va, moteris, reiškia, neturi kapinės eit, ta prasme, kai laidoja mirusį. Visiškai negalima, reiškia, nestis prie karstų, kai miršta kažkas iš artimųjų vaikus. Ten pakeliu mergaitę, žiūrėk tavo mačiutė, kitas vaikas supras ten, reiškia, porą mėnesių ar ten metukų. Ką jis atvejų metų net supras, ką jis supras, nieko, baugu ne. Aš nežinau, kam buvo malonu. Aš pamenu, mane vesdavosi, kai mažas ten, žinot, pavračiai, anksčiau tuose kaimuose, baugu man, plaukai šiaušysi, reiškia, paskui bėjai vaikščiot naktį ar vakarė kažkur, reiškia, užpuls kažkas vaidenas, ar ne? Tai vaikų niekada nesiveskit prie karsto, reiškia, kai kažkas miršta, kas be mirtų? Tai nieko nepadės, vaikui baisu, atsiminsis visą amžių, nereikia. Reiškia, tai reikia, reiškia, jeigu jau nuėjom į kapinės, kaip būna, čia visi šventėjai arba kartais reikia ar ne, tai grįžus iš kapinių būtinai reikia nusimaudyti. Jeigu grįžtam iš kapinių ar būna kažkokia šventė, ten laidoje negalim valgyti, kol nenusimaudyti. Nes per maistą, reiškia, pas mus gali patekti į mūsų, reiškia, tuos dvasius. Toliau, sakoma, maistą užteršia šuo, kiaulė, katė, kai mes ruošiame maistą arba jeigu valgome, automatiškai užteršia.
Jeigu atbėga koks šuo, arba mes ruošim, jau nebegalim valgyti. Užtiršė. Reiškia pas mus kas, kokia dina mintis, reiškia šuns, katės, sąmonė. Automatiškai smunka. Reiškia, o dabar žmonės kaip daro, reiškia, patys valgo, ką dar, ateik čiukiu, nuos, jas kiščiam, kad jie irgi, liupliu, kad virš, irgi iš manęs valgyti. Taip dabar dalinasi. Suprado? Ką prie to priveda? Žmonės tampa gyvūnais automatiškai. Sąmonė, reiškia. Kadangi su gyvūnais bendrauja, aš nekylu, ne, nu, mano sąmonė nekylo, ta prasme, aš mažiau suprantu. Mano gyvūno sąmonė. Gyvūno koks ten instinktas? Paėsti. Jam daugiau niekas nerūpi. Jis yra paėsti. O man rodo, kad čia man malonu. Mes gyvūnus laikom ne tam, kad jais rūpintumės. Mes laikom tam dažniausiai, kad mums malonu, energijos nėra iš kur gauti. Blogi santykiai su artimaisiais arba vienišumas. Turiu gyvūnų ir su jo kalbuosi. Tave negalima maisto ruošti ir valgyti esant gyvūnams. Tačiau vedu savo, kad prieš valgant pirmiausia reikia pašerti gyvūnus. Targetinį. Negali šeimos žmogus sėsti prie stalo, kol nepamaitino gyvūnų. Pirma reikia buvo juos pamaitinti, paskui patiems valgyti. Manot, kaip sako, kad kai ruošiu ir kai valgo, jie negali žiūrėti, bet kai paruošiu, pirmiausia juos reikia nori pavalgyti. Vedus iš vis sako, kai paruoši valgyti, turi išėjti į lauką ir vis kartus pašaukti, gal kas nori valgyti. Normalus žmogus gyvenimo būdas. Išėjai ir sakai, kas nori valgyti, užėkite. Tai turėtų būti. Mes mums kas gėda, bėda, mes susitimėję. Kaimynės sakys, čik skambinam. Jo, viskas, kažkaip, jeigu iššūkuoju laukę, dar kažkaip. Žmona reikia sakys, kad to viskas nudurnėjai. Eis pas uošvę arba pati vyrus sakys, jo, čia ką kvieti, ką daug pinigų uždirbi, kad tu čia švaistėjaisi. Man kaip, nebeliko nieko, švarumo, šventumo. Aš dabar pats mano mažas buvau. Kaimininkas namų nerakintų, pas močiutę ateidavo, ten tais laikais nebuvo valgyti kažko taip daug. Jeigu koks žmogus užėjdavo, tai sudindavo stalo, kad nepažįstamas, iškart vandens atneždavo. Vandens, svečių vandens padodavo. Obolį kokį padodavo, būdavo, o kurių, bet čia vaišingumas. O mes dabar, reiškia, penkios spynos, signalizacija, reiškia, šuo laukia, atsargiai piktas, reiškia, nes aš piktas pats. Ir bijom gyventi. Pirmi aukštai namuose pasižiūrėjau kalėjimai visur. Pirmas aukštas buvo, kur daugia bučiai. Visi užsigrotavę, matėt? Reiškia, iš išorės kokios būna tos geležinės durys, ne? Šarvotos, ne? Šarvotos. Net gaisas pats neišbėgsi. Reiškia, jo, raktai nerasti, sudėk, viskas. Jau, ir dar balkonus užgrotuoja. Pirmas, viską užsigrotavęs. Aš kalėjime. Pagal Vastų Šastų, pirmas aukštas kaip kalėjimas. Ten žmonės užspausti. Kodėl? Baugų reiškia nusirengti, jie su drabužiais, tu tik sėpkiau, tenes, kaip gal per langą kažkas pamatys, užuoldas tu užleist. Tai taip gyveni toksai, va, taip suprantam, kaip? Tik na, su atkreliai pasižiūrėkim. Nu, visi su gros, pasižiūrėkite šiandien pareidami. Pirmą aukštį grotuoti, tai šiek kalėjimai, žmogus pats susidaro. Bijo, vagės ateis dar kur nors, dėl ko jis bijo, pats vagis. Taip, yra. Jo, jis nežas, taip, pats vagis. Gal jie šiandien buvo, gerai vakar. Kai žmonės dažnai tai sako, tai ne vagystė, kad nors nulas tą prisimėšite. Nu, kažką rado, kažkur. Tarp kitų, žinai, ne vagystė. Anksčiau, prieš 30 metų, tarybiniais laikais, viską vogdavo žmonės. Tik nelaikė net vagystė, sako, iš darbo pasiėmiau. Iš darbo tai reiškia ne vagystė. Taip, aš pamenu tos laikus puikiai. Tai buvo. Ir reiškia, kitam pradėjom gyvenimą vogė, dar kažkur. Jam baugu. Paramatma arba supersilėjams sako, tave patė apvoks. Jis jaučia atpildą, kad atpildas ateis, jis dėl to užsikrotuoja jam baugų, nes vogi. Jeigu žmogus niekada nieko nevogi, išvirus jis niekada nedurų nerakins. Jam niekas neteis. Spam kaip yra. Toliau. Žmogus užsikrečia po mėsos ir alkoholio. Mėsa visada yra nešvari, ten visada yra smurtas. Tai mėsos reiškia, net jeigu žmogus nevalgo metus mėsos, metus laiko pasilieka sąmonė. Pasidėšim, neįsivalo. Metus laiko yra mėsos ta energija pa žmogų. Kaip ir po alkoholį. Alkoholį sėdė metus laiko. Žmogus gali negerti, bet metus laiko ten pasisėdė. O alkoholikai gali 10 metų negerti. Pasi pastovi sėdė, kur daug metų gerėti. Jie to jie negali išbūti, tada rengasi anoniminius klubus, kai kiekvieną susitinka, kalbas ir arba kelis kartus per savaitę neištempė jį. Tai labai sunku. Galingi technologai. Sakoma, kai gimsta vaikas, švara sugrįžta po 3 dienų. Moteris kaip, nu, nešvara. Nešvari būna 3 dienas. Kai po 3 dienų sugrįžta švara. Jeigu mes paliečiam lavoną,
Švara sugrįžta po 10 dienų. Po 10 aš nešausiu automatiškai. Reiškia, moteris po menstruacijos apsivaldo į nešvarį. Menstruacijos ciklo metu, reiškia. Anksčiau iš vis turėdavo, reiškia, vyras kitam kambarį miegodavo, moteris kitam, paskaitus iš vis jinai negalėdavo nepadaryti. Tačiau tuo metu nešvarį. Reiškia, tai jinai apsivalo po menstruacijų įsimaudžiusi. Apsimaudo viskas, jau gali valgyti, daryti dar ko nors, taip skaitus nešvarį. Reiškia. Po persileidimo moteris irgi yra nešvari, reiškia, apsilavo po to laiko, kiek laiko buvo kūdikiui tam, kuris, reiškia, negyvas gimė. Ir viskas tos nešvari, po persileidimo. Reiškia, sakoma, mirus mažam vaikui, tėvai apsivalo po 3 dienų, jeigu vaikas mažas našta. Reiškia, brakmanas apsivalo po laidotuvių 10 dienų praeina, yra visuomenės sluoksniai, 4 sluoksniai, turbūt žinau, darbininkai, prekiautojai, verslininkai. Paskui valdytojai, kariškiai, taip sakykime, policininkai, paskui eina brahmanai, mokytojai. Tai va, tokia visuomenė sudėliota. Mes gal nejaučiam, gal kažkas žino. Tai va, tie mokytojai, sakykime, apsivalo laidotuvių glaudotuvių 10 dienų, kšatriai po 12, vaišiai po 15, o šūdrai darbininkas tik po 30. Mėnesio reikia darbininkų, kad jis išsivalytų į laidotuvius. O tiek laikų nešvarus. Toliau. Sakoma, nešvarumai nepaliečia karalius, nes jis sėdi indrosuose. Ir tų, kurie vykdo askezės įžadus, reiškia askezė, tai kai aš laisvanoriškai atsisakau kažką dėl kažko, tai tarkim valgyti. Atsisakau miegoti lovai, miego ant grindų, dar kažką sumažinu, vieną kartą valgau, tai taip. Toliau sako, kas apvalo įkūnytas gyvas būtybės, mes įkūnytą, nes kūną turim. Tai va, kas apvalo gyvas būtybės? To pasiklausykime. Kaip mes galim apsivalyti? Reiškia, žinios apie aukščiausiai. Jeigu mes klausomės, kiekvieną dieną klausytumėmės paskaitų arba mantrų, kurios reiškia, šlovina aukščiausiai dievo asmenį, apsivalom automatiškai. Toliau askezės. Askezės, kaip aš priimu įžadus va kažką tai. Nekalbėti, nevalgyti, negerti, melstis. Sakykime, tas apvalo. Ugnis apvalo kiekvieną žmogų. Turbūt žinoma, ne, kad ugnis apvalo net šventą žvakę arba būna lampada, įbūdyvį paukotą arba šventą žvakę, apvalo terdį. Toliau šventas maistas, tai operasantas apvalo žmogų, žemė apvalo. Juslinių organų suvaldymas, juslės savo jūsų suvaldo, apsivalo. Vanduo apvalo automatiškai. Karvės mėšlas, turbūt žinoma, ne, karvės mėšlas yra geriausias valiklis visatoj. Tai nereiškia, kad ten na, jei prisisėmė į kakos, kybelį prasinešė, reiškia, ten su jau duodėsi, bet čiut-čiut. Vietiniais laikais, pas mus laidingo, bet atminkit, jeigu pas jūs bus problemos su vaikais, vaikus apsėdo, ar jums sapnuojasi, šeimoms nariams sapnuojasi, kažkas baisu, dvasius, balsai girdisi, matosi. Aš, tarkim, su to dirbu kiekvieną dieną, ligoniai, pacientai tokie yra, kurie apsėsti, reiškia, kurie realiai mato, girdi, jaučia, va čia stovi, ten važiuoja, čia jam kažką daro, muša. Su tėliam lygmenį taip nepamatysi. Reiškia, tai sakoma, kai vaikas gimsta arba kai jie apsėda arba suaugia žmogus, pirmiausia reikia žmogų ištrinti karvės mėšlą. Jis paėmė karvės mėšlą ir ištrinimusi. Paskui karvės šlapimą nuprūsi visą žmogų. Nuprūsi. Paskui karvės dulkių reikia, kur karvė vaikšto paėmė dulkių apipilį. Ir tada svandienį nuplauom. Ir viskas, dvasius atstoja. Va čia yra paslaptis, reiškia. Niekad ne vienam netais, kitas sakys, kad čia man mozui karvės kraka. Vaikščiukas su vasėmis, matyk, reikiek bijo, daugybė žmonių bijo užmėgti, vaidenasi, mato kažką, tai girdi balsos, turi tūkstančiai. Pažiūrėkime, psichiatrinės ligonės pilnos, ar žinai, pilnos. O kiek jų yra paleista, o kiek jų dar nenuveža, o kiek nusižudo. Žmogus, kuris žudosi, reiškia, visiškai dvasių apsėstas, visiškai. Atėmė viską iš jo, jis nieko nebeturi, nieko nebematė, paliko vienišą ir sako, tu niekam nereikalingas, tavęs niekas nemyli, taip manęs niekas nemyli. Reiškia, visiškai įsuvaldė. Tai va, kaip yra, tai čia galbūt kažkam gali būti jaukinga, bet čia didžiausios paslaugas. Tai va, kas apvalo, karvės šlapimas, karvės kaka ir karvės dulkis. Toliau apvalo vėjas. Užtat, tarkim, jeigu jūs skalbėm drabužius, arba jūs perkam ten iš labdaros gaunam, arba patelinę, kai skalbėm, išneškite, žinot, vėja, viskas, kaip jis vėjo, ne? Va, taip apvalo, išgarinam. Toliau šventi ritualai, tai krikščionybė, jeigu žiūrint, tai yra mišios,
vieni, tarsi yra jagė, kai pakeičiama reiškia dievybė į ugnį, į tą jagę arba mišios apvalo žmogų. Toliau apvalo saulė. Saulė žino viską, net kakas džiūsta, net nebesmirdė. Ką? Saulė viską išgalina. Tai va drabužius galima išnešti saulė iš garos. Ir laikas. Laikas irgi apvalo. Laike, kokie mes nuodėmingi bebūtumėm, mus paims po to gyvenimo ir kitą į pragarą nuleis, padegins. Ir apsirado laikas apvalomus. Laikas apvalo. Toliau, žemė ir vanduo apvalo tai, kas turi būti švaru. Žemė ir vanduo apvalo tai, kas turi būti švaru. Upė apvalo jos tėkmė, sakoma. Upė apvalo tėkmė. Tarkim, pas mus bent jau ta ekologinė priežiūra žiūri čia. Tikrai ne visi tas upės, kad niekas neįsbėgtų. Indijoje, kaip reiškia, būsit, kada kas buvo, mes čia kažkas buvo matę. Ten iš vis jokių kanalizacijų nėra, ta prasme, valymų rinkimo. Iš kiekvieno miesto atvestas, reiškia, vamzdis. Iš fabrikų, iš ganųjų namų, į upę. Ten Ganga, kitos sėmonos. Ir jos bėga ir pačios apsivalo. Ir žmonės atvirkščiai. Čia geria vandenį, čia nuleidžia. Tai va upės tėkmė apvalo. Tai. Toliau, sakoma, moteriai, kurios mintis nešvarios, apvalo jos menstruacijos. Man tik svarbu, mes galime galvoti, kas čia dabar, kas čia atsirgo. Bet menstruacijos apvalo jos nešvarės mintis. O išėjo viskas. Toliau, brahmaną apvalo pasaulio atsižadėjimas, kai jis tam pasiniesiu. Toliau, kūną apvalo vanduo. Kūną mūsų apvalo vanduo, reikia žinoti. Reiškia, vidaus organus, va, jeigu turim problemų su vidaus organu, tai apvalo teisingumas. Reiškia, jeigu turim problemų su vidaus organu, reiškia, mes neteisingai, mes melagiai. Kažką apgaudinėjam. Mama sako, nu, koks, čia nemelas, dar kažkas prisižadėjo kažką. Tai vidaus organus apvalo teisingumas. Jeigu aš teisingas, ten turi viskas būti gerai. Tada jeigu žmonės serga vėžys, dar kažkas, reiškia, neteisingai, godus kaip taisyklė būna, dar kažkas. Nebent, jeigu jis dvasinis mokinius, tai gal mokinių karmo paėmė, o šiaip žmogus, čia jau problema. Toliau, individualė siela valo transcendentinis žinojimas ir askezės. Tai reiškia mus. Bendrai, apvalo nuo tos materijos, nuo dvi materijų būnų. Transcendentinis žinojimas ir askezės. Intelektą, teisingų žinios. Jeigu turim žinojimą, mes žinosim, kaip teisingai gyventi. Intelektą. Dažniausiai mes gyvenam prote, intelekto nėra. Jeigu intelektas būtų, mes teisingai gyventume. Nes svarbu žmonės, mes galvom, va, intelektualas, mokslininkai, gydytojai, teisininkai, tuštybė visiškai nesąmonė. Jie geria, rūko, dar kažką daro. Visiškai. Man tik prieš naujo popiežiaus rinkimus, nuotraukos buvo Delfi, nežinau, kažkodėtų, kardinolai rūko. Vatikane, kardinolai. Tai čia žinot, kokio dvasinio mokytojo lygmogus turėtų būti. Kardinolas, jau toliau eina popiežius, daugiau nieko nėra. Jis, aiškiai, nesuvaldo jums visų. Visiškai, aiškiai. Jis turi postą užimą, bet viduj nešvarus. Nesivalo, reiškia, ne, nesuvaldo savęs. Nu, noriu savo tą rūkyti. Su prasme, paėmė į demonai. Net, tai rūpas mano arba postas, kad aš esu tas klerkas, reiškia, nieko nereiškia. Reiškia, tik darbo vieta. Vidinė pusė netitinka postų. Toliau, ar įdomu? Aha, toliau. Miegas. Tai kaip ir sakiau, reikia kuo anksčiau miegoti. Geriausiai 20-20 valandą, 1 valandą. Ar vidas sako, kad miegas geriausiai iki vidurnakčio. Jeigu mes miegam nuo 21 valandos iki 24, per 3 valandas realiai miegame 6 valandas. Taip reikia žinoti. Nes kiekviena valanda turi 2 valandos savyje energijos. Labai didelis užtaisas. Jeigu 9 užmiegam, iki 12 mes miegosim 6 valandas, įsivaizduoja. Labai daug. Iš tikrųjų, mums gal rodys, kad 3, bet iš tikrųjų 6. Jeigu kokia pusė mums gal atsikelti kažką daryti. Taip iš tikrųjų. Bet kuo einam vėliau, to būna blogiau, reiškia, miegoti. Prieš miegą geriausiai pašvesti save knygų šventų paskaitimų, mantrų pasiklausimų. Tai taip reikėtų savai pašvesti.
prieš mėgą. Tas nusiteikėm ramiam. Jeigu suksim kažkokį roką, įsivaizduokit, kokios būsnos, kaip rota mūsų sujauks, kaip iškilnos. Mes neužmigsim. Tai reikia prieš mėgą pasikirti tam. Jeigu neužmėgame, iš vis reikia, reiškia, pasimelsti prieš mėgą. Labai paprasta. Pasimkit rožančių arba džiapą. Jeigu turite rožančių krikščionės, ne rožančių. Ir prieš mėgą kalbėkite mūsų, kuris visi tangui ne taip. Reikia klausytis, ką tarėti. Kalbėtis kaip su gyvu asmeniu. Dievas tai yra tėvas, reiškia. Ir sakai, tėvė mūsų, kuris esi danguje, tiesi šventas tavo vardas, ateinie tavo karalystė, tiesi tavo valia. Ir kiekvieną žodį supras, ką reiškia, o tiesi tavo valia, tai ką reiškia tiesi tavo valia. Tai reiškia, aš turiu priimti kiekvieną dieną, ką jinai man duoda. O mes ką priimam? Dovanas priimam? O kažką, kai duoda nelaimę, nepriimam. Kodėl man darėjai lygą? Kodėl man tokia žmona baisėdavėjai? O jei, kodėl vaikus tokius neklaužodus? Kodėl avarija įvyko? Kodėl darbo netiko? Kodėl man ten skauda? Kodėl mane apfogė? Kodėl aš sudėgiau? Kodėl aš neturtingas? Ar moteris, kodėl aš negraži? Kodėl aš pabaisa? Pati kalta, kad pabaisa? Reiškia. Tai, pati pabaisa yra sireiškia, vidus pabaisus. Gavai kūną pabaisus. Nu, bet biškai pasimelsk prie veidrodžio, paklausk protingo žmogaus, sakys, tu visai nepabaisa, normaliai, nu. Kaip visus. Dar geresnė negu visus. Nu. Eik nusiprausk, viską susitvarkyk. Mes visi normaliai, nebūsi pabaisa. Pabaisų nėra. Mes patys pasidarom pabaisus. Baisa, pabaisa, filmukas buvo, atsime. Baisa. Gaisna tam jis, va, pirkus. Taip, va taip yra. Mes turim, ką turim. Kūnus turim gauti. Nei tėvas, nei mama, nekalta, nereikia niekada kaltinti. Nei tėvų, nei mamos, ten, nei prezidentės, nei dar. Nes taip, kiti, po prezidentė kalta, kad aš man ta, toks susisukęs dar kažkas. Ne, ar dantų neturiu ten iškirti. Aš. Daugiau neuždirbau. Vaikai tokie. Pats kaltas, pats. Pats. Viskas. Taip yra. Vakar tu šeima irgi atėjo viena. Savo neturim vaikų, jau jie 6-7 metai gyvena, reiškia, jie stengiasi viską. Pamenu, prieš metus jie irgi buvo, sakiau, nerūkykit, melskit, negerkit, tai prasme, dar nors. Sakau, išgeria. Nu ne, vyno tik tai. Pagurkščiau. Kaip visi, nu tai visi turi vaikų, jūs neturit, nu. Suprant, reikia neskėti, nu reikia daug atsakyti, sakau, vaistai pirmutiniai, kiekvieną dieną prašykite Dievo, nu. Dievo prašykite, va, atsigalėt ryte ir prašykite Dievo viešpatę, nu duok mums tą vaiką, nu. Išprašysi, labai paprasta. Reikia prašyti, ką prašai, tą gausi. Mes ger, nori vaiko prašyti. Ir jie įsivaizduoja, koks jis bus, turi susitarti. A susitarėt, sakau, kas turi būti, nežino. Tai jeigu nežino, tai neteis. Tai kaip gal kas jums įmesti, jeigu nežino, tai ko norit. Supranat? Reikia žinoti. Ar berniuko mergaitės, nu reikia su žmona atsijęsti, sakyti, ko nori. Žmona sakys, mergaitės, o aš berniuko. Ha, ne, mergaitės, berniuko, ne. Palauk, nesiginčykim, spręsim, ką norim. Berniuko, šį kartą taip berniukas, gerai, nu. Kita mergaitė, gerai. Vėl jau susitarė mane, paskui reikia tartis. Reiškia, ką bus panašus, ai tave į mane. Nu, žmona galėtų sakys, gerai tave. O, jau gerai mane. Kaip aš, ane? Aha. O kokios charakterių savybės? Tu gidurnas? Nu, tai, nes jeigu mes tokie, va, tokie esame, vaikas bus toks automatiškai. Kad vaikas būtų kaip dieviškas intelektus, jeigu galvoti, į ką dabar jis turėtų pagal charakterį, reiškia, bet pagal būti, aha, reikia iš ko tokios asmenybės šventos. Dvasinio mokytojo, kažkokio šventojo, Kazimiero, reiškia, turi biografiją, įsinagrinėti, kaip jis atrodė, kaip jis elgėsi. Ar Pranciškus, reiškia, labai geras. Bet palauk, išneš mūsų pinigus visus išdalys. Taip, kaip Pranciškų bus panašus. Suprantam, nes Pranciškus viską išdalino. Reiškia, iš tėvų imdavo, vokdavo gelumbės, tai šitai audimės. Metytų, išneštų vargšams, batus savo visą laiką draugai dovanojais, atiduoda vargšai, žinome. Pamato baseiną, nes viduramžiai buvo, batų nebūdavo. Tai jis iš karto nusimaunavo, be batų, imk batus. Visi šaukia, tai tau, davim batus. Nu, bet jis neturi. Tokia širdis. Vėl ten, reiškia, turtingieji tie iš to lomo, reiškia, prikleidė. Vėl jam, mauna batus, jis jau. Vėl be batų. Tik išaunavo, imk batus. Ir paskui suprato, kad beprasmiškai jam duot batus, nes jis atiduoda. Toks gailestis, reiškia, tokia širdis. Tai va, šeima turi tartis. Kokios savybės pas vaiką turi būti, reiškia. Kokios savybės, kokia jo misija bus, koks vardas bus. Matyt, kaip veido bruožai, kaip jis gyvens, kokia profesija bus, kaip nugyvens. Va tą viską reikia pražvelgti.
Jis tokia, koks darbas turi būti, kiek reikia atsisėsti, pasėdėti, reiškia susitelti, o ne šiaip savo, kurkis, bus ar nebus, nežinom, nu kitą dieną, o kitą dieną jau negalima, jau sėkla silpna, neparuošta, ją reikia vėl ruošti, bent 3 mėnesius, mėnesį bent jau mažiausiai. Jeigu mes kiekvieną dieną čik, tada nieko nebus, žvirblis išeis, toks vaikas ir bus, o tai suprantat, kaip gyvensiu, mes kai nežinom, nieko nežinau, aš kuo toliau gyvenu, tuo matau, kad žmonės nieko nežino. Nei didelis, nei mažas, nei ką kalas moka padaryti, nei nusiprausti, nei pavalgyti, nei ką valgyti, nei kada gerti, nei profesijos, nei vaikų, nieko nežino. Tu tikrai nieko nežino. Nežino. Taip, okay. Kaip yra. Toliau. Sakoma, prie gulant miegoti reikia savo dienos rezultatus, ką mes padarėm, pasiūlyti viešpačiui. Įsivaizduoja. Užtat mūsų tas darbas, ką mes veikiam, turi būti labai turipingas, turybė turi būti. Štai pasižiūrėkime, ką mes kiekvieną dieną dirbam, reiškia, koks darbo profilis. Gal aš tą darbą darau, dėtų to, gal gaunu 1000 ar 10 000, bet gal mano karminės pasiekmės bus baisios. Kokį aš darbą darau? Gal aš skirtiklui dirbu? Gal aš vyną pardavinėjau? Gal aš, nežinau, ten tabaką gaminu, kaip fabrike, blokavimą, ar alų ten pilstu. Taip atrodo, kad šiaip tai pinigai dideli, bet paskui po 50 metų mane ten tie, reiškia, kaip šiukai vėsi, sakys, eina labai kalėjimą. Ir čia buvo kalėjimas, sunku gyventi, ten bus dar sunkesnis kalėjimas. Tai reikia pažiūrėti, kokia mano veikla. Ir šiaip, reikia išmokti, kaip gyventi. Ką mums kas bėduotų už viską dėkui Dievui? Ką bėduotų? Atėna kokie pinigai, sakym, kažką nupirko mums, kažką radom, kažką pasiekėm. Naujas pareigas gavom, bet ką, vaikas pasakė, ar mus pagyrė, jis sakė, ačiū viešpatį. Jam reikia dėkoti. Tas pats reikia dėkoti, kad jie nelaimė. Čia tas pats, mums tai gali atrodyti, kad nelaimė. Žmonės dažnai susirga su liga ir keikia, sako, va, aš susirgau, negaliu to daryti. Bet tai sustabdė nuo pragaro, tu susimastai, tu kažką atmeti, pamatai, kokie draugai, kaip tau padeda, kokia žmona, koks vyras, kokie vaikai. Prasivalai, tai apsišluoji kiemą, save, ir pamatai realiai, kas čia kaip yra, jeigu tu nebūtų taip gyventum, kad čia viskas gerai. Suprantat, kažkart tu jau 1000 draugų pamatau, oi, visi, nes kažką kai turi, kažką kai gali, jų daug, bet jeigu kažkas blogai, paskui vieno, sėdi vienas, labą dieną. Suprantat, kaip yra, tada supranti, va, tada kai yra blogai, dar kažkas pradėjo keista gyvenimą, supranti, kad viskas tuščia. Kad tie draugai, reiškia, tu toks pat tokios tikrai savybės gyveni dėl naudos. Aš išgyvenu dėl naudos tada. Ir jie dingsta. Kadangi aš nebenaudingas, jie nebenaudingi. Aš nebenaudingas, jie dingsta. Reiškia, aš taip gyvenu, tada susimastai, kad reikia keis kažką, ne taip gyvenu. Va, kaip įdomi. Čia gyvenimas patikrina, egzaminai tokie. Ir reikia dėkoti, aš pačiu, kad duodu tokius išbandymus. Apsišvarini. Tada nebedarai, kas yra nesąmonės, kas patik dėl naudos, pradėjo gyventi realiai. Tikrą gyvenimą. Toliau. Aha, dėl maudymosi. Tai mėgau aš pasakiau, maudymosis, sakiau, geriausiai ryte tik atsikėlus. Geriausiai ryte maudytis vėsiu vandeniu. Vėsiu. Nes vėsus vanduo atgyvina. Vėsus vanduo nuplauna nešvarumus visus. Reiškia, žmogus iš karto pasitempia, iš karto gyvas patampa. Automatiškai. Vakare galim jau su šiltu. Jeigu labai šalta, tarkim, vata, galim su karštu vakare. Tik tai niekada su karštu vandeniu negalim plauti galvo, žinau. Galva, jeigu plaunu su karštu vandeniu, žmogus gali pakti. Regėjimas prastėja. Nuo karšto vandens. Tai man galvos niekada nereikia pilti karšto vandens. Jeigu ir labai šalto kūną pakišim, bet nekišim galvos. Toliau. Niekada vedos nepatarė maudytis nukiems kažkur ežere, prūde, plaukit, nukiems vaikščiai. Dabar nudistų klubai nėra, tie reiškia, pležai, dar kažkas, žmonės džiaugiasi. Praktiškai tai jau beždžionės. Reiškia, nuogas žmogus beždžionė. Beždžioniai kitos neturi. Eik į Indiją, man teko matyti, o gal kitas pirmo matyti, žinai, šykas dar buvo, reiškia. Beždžionė eina, pamato kitą beždžionę, aha, iš karpuolą, seksas, čia, visas toliau eina, nekaip įdėmėsiu, reiškia. Jinai nuoga, nekaip, tai va, žmonės, kurie tam mėgsta, kultivuoja, reiškia, artėja prie tokio gyvūno būsimą. Plius atminkit, kai mes nuogi, mūsų stebi,
daugybė dvasių, kurie šitam gyvenime, o šitam gyvenime iš vis dabar, iš vis ta seksualinė energija aplinkui tvyro visur, oras net prisotintas kiekvienam name, nes čia ritualai vyksta, sakykime, mane, seksų ritualai, orgijos, video, vis, nu, viskas, ta industrija labai išplėtota. Ir žmonės dažnai baigia taip gyvenimą, reiškia, besitenkindami, galvodami apie moteris, apie vyrus, o ta, taip užbaigia tą gyvenimą. Jeigu žmogus taip nesugebėjo pasitenkinti ir suvaldyti savo jusles, jis, neturėdamas šito materialaus kūno, jis toliau eina, stebi, reiškia, kas ką daro. Namuose, kai maudotės, jeigu nuogi maudotės, pasižiūrėkite, niekas jūs nestebi. Taip pat ties krašteliu, žiūrėkite. Arba jeigu maudotės ir nejauku, arba namuose gyvenate ir bijote į kambarį kažkurį užėjti, į viršutinį, ten apatinį, arba į ūsį nusileisti, reiškia, jau gyvena pasius. 1%. Ir taip pat ties krašteliu, žiūrėkite, kaip pamatysit. Žiūri, nežiūri. Jeigu žiūri, sakyti, ko žiūri? Ir ta, kadangi ten gyvas žmogus, jisai galvoja, kad nemato. Jis bėgs iš karto, čia dings. O gyva tam žmogui, reiškia, sielai, nėra ribų perėti per sieną, dar kamas. Tai va, užtat reikia rengtis. Reiškia, negalima nukie mėgoti. Mes kai mėgam, ypač prasižiūrėjom, o taip pat tai taip įeina kita tarpūna, reiškia, kita siela, ta šmėkla į mūsų vidų. Tai va, mėgoti visą laiką, kaip apsirengus. Moteris tam turi, reiškia, naktinius rūbus. Vyrai turi taip pat garčią, dar kažkas kelnaitės, reiškia. Mums tik atrodo, kad nieko nėra. Šitas pasaulis yra labai realus, iš čia prisotintas visko. Mes nematome. Yra kiti išmatavimai, kur viskas realiai egzistuoja. Tai va. Toliau kas dar? Aha. Jeigu po tualeto, čia ir vedo, rekomenduoju ir vedos, kad po tualeto geriausiai tą, reiškia, savo antrą vietą, nusiplauti kairę su vandeniu, kairė ranka. Mūsų kultūra tai, aišku, nepriimta dažniausiai, mes kaip su popieriu valomis, bet su popieriu bandyk nuvalyti. Dešimt popierių valai vis tik nešvaru, mums tik atrodo, kad švaru. Apsivalo tik vanduo, mums gal jokingai atrodo, bet rytuose, kiekvienas žmogus ir te, tarkim, mes matėm, kaip važiuoja, reiškia, ten traukiu, nėra baini, visi traukia, reiškia, laukus, tualetų kaip tokių nėra, kaimuose, kur gyvena. Vyrai eina į pievas į kairę, moteris į dešinę. Ir kiekvienas nešasi po plastmasinį buteliuką vandens. Ir sutupia, paskui, reiškia, apsivalo, apsiplauna. Mums nereikia laukus, tai reiškia, dar kas užšaukia laukus, kad koks, reiškia, šernas. Turim tam tualetus, yra tualetai, yra vanduo ir galima apsiplauti. Reiškia, dažnai hemorojus net įsivysto, kai popierių trinamės, reiškia, užteršam. Tenais tą vietą nenusivalom visą dalykę, reiškia ranką plauti. Su kuria ranka, vadinu, gausybėlį, geriausiai, jeigu nėra specialios, žinot, išvestos šito plasmasinės, kaip čia pasakyti, ko? Sakymo. Jo, bet plasmasinės, nu, šlanė, šlanė. Žarna. Jeigu žarnos nėra, tai galima piltuvėlį nusipirkti, piltuvėlį prisipilti, užsipilti savo, reiškia, čia apsiplaunat. Tai yra pati švariausia hygiena. Tada būsit švarus, sveiki. Reiškia, paskui, aišku, reikia rankas su mūsų nusiplauti. Taip, ką aš dar? Aha, tai čia pasakoju apie tą išorinę švarą. Aš nežinau, aišku, šiandien nekalbėjusi apie rūpus, apie dažymąsi, dar kūnus, kitos temos, jau tokios temos, kurios liečia ajurvedą, visą kitą, pasakysiu apie vidinį apsivalymą. Tai čia yra išorinis, matau, toks elementarus. Vidinis apsivalymas, tai yra mūsų proto valymas. Kokios mūsų labai neramos, sakiau. Pastoji pas mus į galvą lenda visokios mintis. Iš tikrųjų, mes protė ir gyvenam. Jeigu protė negyventume, mes nedarytume jokių nesąmonių, mes būtume visiškai laimingi. Kadangi protė gyvena, mes nelaimingi. Pas mus pastoja kodų problemos. Problemas iš to, kad protas neramus, jis prisigalvoja viską. Reiškia, mus paskui veikia tris materialios gūnos. Pas kiekvieną mus, kiekvienos gūnos yra daugiau ar mažiau. Yra dorybės gūna, reiškia, pas žmogų yra kažkiek ir dorybės. Yra žmonės, kurie labai dorybingi. Čia kaip stulpelis kažkoks, sakym, skalė, termometras. Yra žmonės, pas ką yra daug aistros, radža, aistra. Dažniausiai žmonės aistringi, kažką nori pasiekti. Nori daugiau, gražiau, dar kažką daug.
Yra žmonės, kurie gyvena tavo kūnui tamsuoju, kuriems nieko nereikia, gali kam nori duoti, sako, nesąmonė nereikia, nesąmonė nereikia. Tai va, mes taip pastoji mūsų tos trys materialios būnos veikia, nes šitas kūnas jau sudarytas iš materijos, o mes kaip dvasinė būtybė sėdėm ten viduje. Įsivaizduokit, mes, mūsų pačius, va, dabar už betonuoto kokių 10 metrų storio bunkerio, mes niekada nebūtume matę lauko šviesos, tai ten maža angutė ir šviesa kažkokia sklindė. Mes piliotumėm, kas ten yra? Kas ten yra, va, tam kažkur tai, va, kas ten gali būti? Niekada nieko nebūtume matę. Taip iš to kūno mes žiūrim, va, per tuos, reiškia, per tas organus. Per regą, per klausą, per skonį, bandom pažinti tą pasaulį. Ir bandom pasitenkinti su tais organais. Ir mums neišėina būti laimingiams, nes mes tenkinamės materialią energiją. O kai materialią energiją, kaip patenkinsi save, kai esu dvasinis? Aš dvasinė būtybė, negaliu. Juk čia mano nėra maisto. Ko aš čia patenkinsiu? Nieko. Užtat mes vyru nepatenkinti, vaikais nepatenkinti, žmona nepatenkinti, tėvais, darbu, maistu nepatenkinti, rūpais, savo senatį, viskuo nepatenkinti. Todėl, kad tai laikina energija, tai turi čiut laimės. 10 minučių, 15, kol laukia 15 minučių, mes patenkinti, patiktie. Kol mylėsi, nu, 5 minutės, 10, nu, valandą, esi patenkintas, kai vėl nepatenkintas. Rūbą nusipirki, vėl nepatenkintas, kol norėjai, gavai, patenkintas. Karom, jau nepatenkintas. Namo, kol norim turėti, tik tai patenkinti, turim namo, jį vėl nebeįdomu. Suprantat, kadangi mums reikia daug daugiau visko, dvasinės energijos. Tai kaip apsivalyti dvasiškai, kad mums protė būtų ramu, ir kad mes jautumėmės laimingi, kad mums visko užtektų. Yra tik vienas dalykas – malda arba mantra. Tik ko nėra, nes čia malda arba mantra yra dvasinė energija, kuri gali mūsų užpildyti, mums to gali pakakti. Ir džiaugsmas, atsiminkit amžiais, kad ateitų džiaugsmas, nėra išorinio to šaltinio, iš ko ateitų tas džiaugsmas, pastovi būčiau laimingas, nėra. Labai laikina. Niekas negali tos sielos patenkinti išoriškai. Siela gali džiaugsmą pajusti iš vidaus. Iš vidaus, kai neapsivalo, kai randa ryšį su Dievu. Tai kaip save apvalyti, kai vieną rytą sukalbėti maldą arba mantrą. Mantra tai reiškia, man yra protas, tra išlaisvinimas. Tai reiškia, išlaisvinu protą nuo to, atitraukiu, prie ko aš prisijungęs. Kančia visą tą žmogų ateina nuo to, prie ko aš prisikabinęs. Tarkim, prie žmoną aš labai myliu, o gal man neskiria dėmesio. Gali jinai tenais, nu, ant mane šaukia, gali jinai tenais, turime įlūžį, gali jinai dar kažką prigalvoju ir aš kenčiu nuo to. Jis pats jinai nuo manęs kenčia. Vaikų nori, kad vaikas mokytųsi, vaikas nesimoko. Bėga iš pamokų, dar kažką dar, aš dėl to kenčiu. Arba vaikas serga, aš irgi dėl to kenčiu. Kadangi mes neteisingai viską vertinam. Jeigu aš matyčiau, kad čia yra siela, vaikas siela, kad čia yra jau karma, kai tai priimčiau. Bet protas taip neleidžia, reiškia, pasakyti. Intelektų, kadangi nėra, jis neištirtas, jis uždarytas. Protas protavo, blogai, čia mano vaikas, mano žmona, mano tėvai, mano darbas, mano mašina, man blogai, viskas, manot kaip. Tai kad to nebūtų, kiekvieną rytą sukalbėkite mantrą. Kas, visi džiapą turi, kas džiapas neturi? Čia šitai šį džiapą. Parodysim, kaip kalbėti. Dar kartą. Čia vidinis apsivalymas. Nes išorinė vandens visi turite, ne? Vandens namuose, bet čia. Nusipraus galit, manot. Dantų šiai vietukus turit, galit, mūdo turit, visko turit. O džiapą jau ne visi turi. Tai va, džiapa yra, nu kas, čia viskas, gyvenimo pagrindas, pamatas. Jeigu džiapas neturi, tai reiškia nėra gyvenimo. Aš taip sakau. Jeigu džiapas neturi, tai nu, net negyveni, nėra gyvenimo. Jeigu žmogus džiapą turi, tai reiškia, nu, gyvena. Tai va, reiškia, man džiapą. Tai parodysim, kas dar. Bet kiekvieną kartą tai pravartu prisiminti. Savo mes kad ir žinom, kad ir darom, kiekvieną kartą pravartu tai pamatyti, sužinoju. Va, čia yra džiapa mala. Čia yra 108 karliukai, o tiek žmogus turėtų gyventi, mažiausiai, nu, nes krankliai gyvena 300 metų. Ir džiapa kalbama su dešinė ranka, su tais dviem, šito pirštų ir šito, šito ir šito. Šitas pirštas skaitosi nešvarus, visą laiką patoja. Čia yra jupiterė, čia yra mano ego, šito pirštų išėmė neigiamą energiją. Reiškia, su to piršto va, mama sako, ne, ne, su to piršto mes tukinam, su to piršto nušaunam, tai jis izoliuojamas, kalėjimo uždarimas. Tai va, džiapa turi 108 karoliukus, čia yra 109, čia skaitosi kaip ir pats dievas, čia yra dvasinė energija, nemateriali.
Žepa, nu aš nežinau, kiek aš gyvenimo praktikus, kiek aš čia turiu, žmonės pasveiksta. Pasveiksta nuo nepagydomų lygų fizinių ir psichinių. Svarbiausiai psichinis. Dar fizinis, žinot, dar kūnas, kūnas, bet kai ten jau blogai, pašytas gali išgydyti didžiausias vaistas. Tai reikia paimti džiapą, uždėti ant šito piršto, va, džiapą kalbama nekalėti, ir sukartojama mantra. Ne to, ne šiaip savo kažkokio mantra, o maha, maha. Maha reiškia didelė. Mantra, man protas yra išlaisvinimas. Tai pati didžiausia išlaisvinimo malda. Yra trys žodžiai tik tai sudaro. Rama, Krishna, Hari. Arba Krishna, Rama, Hari. Arba Hari, Krishna, Rama. Tas pats. O trys žodžiai. Krishna tai reiškia, čia yra Dievo vardas, Dievo pirmutinė savybė, kad jis yra pats patraukliausias. Tai Krishna reiškia pats patraukliausias. Pats, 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 pats. Patrauklesnio nėra. Tas tave pats patraukliausias yra viskas įdėta. Tai va, taip reikia žinoti. Rama reiškia visą džiuginantis. Kai mantra kalbam, turi tai džiugesys iš vidaus, tai iš išorės. Šitus turi tai džiugesys, tam turi patlapti ramu, nusiraminti, visą kitą. Hari reiškia meilė, tai yra vidinė energija. Meilė, sujungia viską. Mantra, tos trys žodeliai turi 16 žodelių skiemos susidaro. Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari. Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari. Paprasta. Tai va taip, reikia užsidėti ant pirštų tą mantrą, čia, prispausto pirštų. Ir taip judinam, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Rama, Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari. Ir toliau eini vėl, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Rama, Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari. Reikia tarti ir klausyti, tarti ir klausyti. Kai tariam ir klausom, atsijungiam nuo to, nuo ko kenčiam, automatiškai. Iškart atsijungi. Būni savime, savime būni. Jeigu žmogus sukalba vieną ratą, mano mokytojai sako, nu, pradeda jausti, kad kas meluoja, kas nemeluoja. Aš kaip sakau, jeigu žmogus ne vieną ratą nesukalba, tai jis negyvena. Vieną ratą, kai sukalbi, tai supranti, kad esi gyvas. Gyvas. O taip negyvas. Tu gyveni, bet nieko nevaldai. Du ratai, tai supranti, kad tu vienas arba ne vienas, kad yra vaikai, kad yra žmona, kad yra tėvai, dar kažkas. Trys ratai, tai manau, tai kad saulė yra. Keturi ratai tikrai, jeigu žmogus kiekvieną dieną kalba keturis ratus, metus, laiko, o tai užimtų nuo 25 kažkur minutės, tai žmogus pradeda jausti, kas meluoja, kas teisybė savo, kas melagis, kas teisybė savo. Tai labai svarbu. Moterim tai svarbu. Sutiksit kokį sužadėtą, jis sakys, kokį ryškį, tu man patinki, ten aš tavęs noriu, jūs tą supratat, ko jisai nori. Ar nori mane rūpintis, ar tik nori mane nutemti labą. Arba sako, aš tau nupirksiu, aš tau atnešiu. Tai suprantat, kad meluoja. Vyras, jeigu eina į darbą, ten darbdavys kažkoks sako, aš tau duosiu, ten po 5000 gausi. Ir užkart gal sakyti, meluoja. Sakys, kaip žinai, mantra kalbų, keturis tūkstančius. Jaučiu, kad meluoja, nu duosi tu man 1000, arba iš vis neduosi nieko, nu apgausi, pažiūrėsi, kaip bandomasis laikotarpis, dar kažką. Tai taip sako, privilioti. Tai va taip, čia yra tokia maha mantra. Ir tokia mantra. Į tokią džiapą. Ir džiapą kalbama pirmin iki galo, taip eini, kol daini, va iki galo. Čia reiškia užsibaigi vienas ratas. Kad antrą ratą pradėti reikia apsisukti atgal eiti. Tai va džiapą kalbam pirmin atgal, jinai nekalbama taip ratais. Pirmin atgal reiškia grįžtam. Tai minimaliai šiaip sakom, normalus žmogus, kuris nori valdyti savo gyvenimą, savo likimą, susitvarkyti viską, kad man būtų kaip tvarkingas gyvenimas, kad aš valdau, ne mane taip mėto. Reikia 16 ratų sukalbėti. Palaipsniui taip reikia užkopti. Iš pradžių reikia atsistot ant kelio, po vieną ratą sukalbėti, kasdien atsikėlus. Paskui, kai jau tai yra stabilumas 2 ratus, paskui 3, paskui 4. Tačiau, jeigu jums būna blogai, tarkim, nuskriaudė kažkas, blogai jaučiatės, nemylius, paliko, išdavė, iš darbo atleido, sveikata prasta, mamai blogai, tėčiai, vaikui blogai. Reikia pasimti džiapą ir kalbėti. Prašyti viešpatį, nu tu Dievą. Ir kalbėti džiapą. Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Rama, Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari. Va čia taip valom savo vidų. Kitos priemonės nėra. Nėra. Nu, išrado žmonių, nieko nėra tokio. Nėra, čia pagrindas. Čia dvasinė praktika, jau čia nėra nieko materialaus. Tai
kas neturi, aš galiu padovanoti, kas neturi džiavus, kas nori? Aha. Tik prašau, duosiu. Prašau. Čia man negalima į tuletą neštis, reiškia, čia sueina jūsų karma. Jūsų karma. Reiškia, ją reikia savo laikyti, savo turėti kažkur pasidėjusi. Patikė, prašau. Čia vaistai jums. Prašau. Atsiminkit, patys didžiausi vaistai. Prašau. Taip. Jokį vieną karoliuką. Ant to piršto, va parodau. Ant to piršto dar kartais su šito piršto prispaudu. Ne kairė ranka. Čia baisi ranka. Pririšti reikia ranką, čia užrišti. O tai va, turėsim tas jau su šita. Va. Tai ant šito piršto. Ta iš kažkur išmesti, va. Priekį. Va, tai trauk. Prisiriš čia su vykutė. Prispaudus. Va, tai vykutė. Va, tai va. Ir kartokit dabar, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Paduodosim manigulį, ten bus užrašyta. Ir viskas, pamatys, kaip susitvarkys gyvenimas. Ir taip sakyt, vienas susako, tai dar kito. Čia 108 kartai. Tai jums užims, nu, kokie 20 minučių. Lietai kalbat, 20 minučių. Esmė neskubėti, įsiklausyti kiekvieną žodį. Ir viskas įsitvės gyvenimą. Matysit. Ar du, visi gavo, du vieni gavo lygiai? Gal klausimų turite? Šitai yra konkretesnė, om yra bendrai reiškia, o čia jūs tiesiog įkreipėtės į Dievo asmenį. Šitą mantrą reiškia, o visų patraukliausias, o visą džiuginantis viešpatį leisk man tau tarnauti. Mes prašome, kad jis leistų jam tarnauti. Atsiranda ryšys su Dievu. Čia reiškia, džiaba tai yra kaip Dievo ranka, jūs įsikimbat, jūs veda. Gal dar turi klausimą? Pagal temą. Dėl sveikatos, dėl svaros. Tai išorė. Šokoladas, čia tas paskui kava, ar ne? Jo, šokoladą geriau nevalgyti, jeigu šieną suvaldyti. Nu, nebus taip pat, aišku. Bet kažkiek tos energijos yra. Kas dar? Jeigu dėl apsiklausimo, dėl švaros, jeigu šalta yra ir negali drungno vandenio suprausti, ta prasme, visas kūnas dreba. Nu, apsiplaukit drungno, nieko baisu, visi pasiplaunat, nu, kartokit maha mantrą. Kaip prausitis irgi galima garsit, Hare Krishna, Hare Krishna, kartokit. Ir tie prabūvėl atsakykit Hare Krishna, tai reiškia pajaus realybę. Atsiminkit dar, jeigu naktį sapnuojat košmarus, tad aš turiu šimtus, tikrai bet kartuosiu šimtus žmonių, kurie naktį sapnuoja ten už polą, žinot, ba, kažkas baisu, jau viskas, jie pradės šokti, Hare Krishna, sako, dingsta, gyvas, oi, gerai, gyvas. O taip daugybė žmonių, jeigu kažkas naktį polą, sakyti Hare Krishna, atsiminkit tą žodį, už tu tėdant nebūti sakyti Hare Krishna, ir tai atsipanot Hare Krishna, ir tai atsiminsit kaip priemonė, nes taip reikės sakyti mirštant, o visi. Jeigu spėsit pasakyti, Hare Krishna mirštant, viskas, jūs išlaisvinti. O kaip treniruotis, kai čiaudot, jūs čiaudot, sakyti, Hare Krishna, pasitikrint, ar atsiminsit ar ne. Kai vat nori čiaudyti, jeigu atsiminat, atsiminsit visada Hare Krishna. Reiškia atsiminsit mirštant. Kai naktį, jeigu atsiminsit, kai kažkas puola, atsiminsit mirštant. Įsivaizduojat, čia ir treniruoti. Treniruoti pasiruošimas mirčiai, nes jis jau šalia, kiekvieno mūsų šalia. Mes tik atrodom, kad čia, nu, oi, dar kaip gyvensiu. Čia mes žiūrime sielos pozicijų, neamžinai gyvensi, bet tas kūnas neamžinai, labai laikinai. Tai va, taip treniruokimės. Kas dar? Moteris ir kapiriūtų. Prašau? Moteris ir kapiriūtų. Nu, ne, aišku, reikia suprasti, kad mūsų kaip tėvai, seneliai yra palaidoti, nu, o kas ten sutvarkys, žinot. Esmė, kiek jūs pati prisirišus, kiek jūs jaučiat, kiek matot. Nu, negalima pasakyti, žinot, ten. Neįsiu, netvarkysiu. Aš atvažiavau, mama, mano tėvas jinai miręs, man kaip buvo 11 metų. Esu mama eina į kapines, ateinu, savo kim netikiu. Žiūriu, jos pavardė iškalta. Tai sakau, taigi, dar nemirė. Tai sako, tam nebus laiko iškalti. Visi kalašams, tai sakau, kaip kokio nu. Ir taip jinai jau miršta 20 metų kokie. Dar marzma, jau miršiu, sako, jau miršiu. Jau mirsiu.
Jau 30 metų gal, taip, daugiau gal, dar iš to pastuoji. Jo. Jo, jo, žmonėm įdomu, pamanau, dar anksčiau sakyto, kai mirsiu, reiškia, tegu tu orkestras būtų, tegu groja, sakau, tu atsikelsi iš galo, pasižiūrės, kas čia, reiškia, kaip dar. Tiek žinių yra, supranta, tiek supranta, jis mano labai gera, bet tu jai nepaaiškinti, nu, to jau dabar reikia sakau, reiškia, nėra prasmės. Gerai, ne, meldžiasi, bet va, tiek supranta. Ir taip daugelis žmonių tiek supranta. Sako, man su tuo nes, nelaidu drabužėlis, man tokius aprenk, visa kita. Vis galvoju ten, kas te apsirengs, prausius, reiškia, valgys, būtis valysis. Tai žmonės supranta. Jie nejaučia nieko. Tai, nu, čia reiškia neišmanimas, neišsilavinimas. Neišsilavinimas. Tai va, mes turim viską žinoti, kad būtų ramu. Ir gyventi ramu, ir mirti ramu. Kas dar gal klausimų?